Labas vakaras, labas, labas, labas vakaras, mylėjai. Hello, hello, hello. Turėtumėt mane turbūt girdėti normaliai? Turėtų ką apie viskas būti gerai? Okay. Turėtų. Labas, Skaistė, labas, Gidėjau, labas, labas, sveikas, Aivarai, labas, Lukenzo, sveiki visi. Labas, labas, sveiki, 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 mylėjai, labas, Gidrelė. Sveikas, Duovidai, sveikas, Vilkė, labas, Skaistė, labas, Emiliauzai, labas, labas, labas. Labas, Dorka, hei, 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 labas, Erikai. Varyk į distinktyvę serverį, nes ten geriau. Distinktyvės serveris yra šūt serveris, seniukai. Kodėl tu man siūlai tokį serverį? Bro, don't start with that shit, don't. Labas, Viktorija, labas, pagaliau. Mhm. Pagaliau pasikūrėm. Tik tai aš kažkoks nachui mėlės visiškai esu. 9 dienas turėjau non-stop treniruotės. 9 dienas šėlės sportuoju. Visiškai nesilsėjau, tai jaučiu parėjo man šiandien atchodai. Kai jau baigia išmušt mane karočiai. Tai nežinau, ar ilgai darysiu šiandien streamą, bet pasistengsiu. Kokias iki 3 valandų, iki 2 gal pastreamint šiandieną. Kaip gyvenimas? Neblogai, Dorka, neblogai. O kaip tau? Kaip tau papasakok man geriau? Papasakok mane, kaip tu laikas. Labas, games lietuviškai, labas, kaip laikotės, mylėjai? Kaip jūs laikotės? Kaip jūsų šiandieną dienelė jūsų? Šiandien apšiai žiūrim, nepasikūrė esam, ne? 2-4 žmonės to, wow, holy shit, gal aš per anksti pradedu? Arba tiesiog visi tokie, kaip ir aš, šiandien esat iškritę irgi. Ateistėlį, gali sakyti klausimėlį, kokį klausimėlį, Wolfai? Kokį klausimėlį? Pasidarėt arbatos kavos kažko tai. Na bent jau pasidaryk, pačilins apie iki šiandien kartų. Gučita. Neblogai visai. Nu, kodėl tik neblogai, Duvila. Kodėl? Kaip Jozukas laikosi? Jozukas dabar... Kaip suprasti, tu meik dabar. Dabar meik. Nėra jungtus dabar. Meik tu dabar, jo. Miega Jozukas dabar. A, palauk, apie ką turim tu Juozą Kalvį, nes čia... Aš dar savo draugo nepavadinu. Turiu šiaip draugelį, dar vieną tokį šitais pasas, bet dabar nenori rodytis, paskui gal pasirodys, dabar labai nepratęs prie tų kamerų. Ir šiaip matus, biškį atsinaujinau studiją, įsimečiau lempas, bet visam tam gale karočiai, tai biškį fainiau atrodo. Ir jo, kaip sakant, biškį po biškį, tai jo. Man kaip ir gerai, kaip ir vlogai, nes ryt 7 pamokas, 2 lietuvių ir ryt su tėvukui treniruotas, o kokias pratreniruotas. Ar esi gaudęs ungurius per rushing fishingą? Nežinau, ar esu gaudęs, nežinau, nepamenu kaip tie unguriai, bet atrodo iš tikrųjų. Aš dabar geriu kavą, skanus. Labas vakaras visiems, labas, ostie, labas. Kuo mes tokie nepasikūrė šiandien? Kas per fuck? Damn, 26 žiūrovai. God damn, what the hell is going on? Plak, ten aš spaudžiau recordingo. Bet jūs mane normaliai girdėt, viskas okei, okay, žiūrovai, jo? Dar galim pačiulint, kol biškiai daugiau mūsų pasirinks. Labas, Liepa, labas, kaip laikaisi? Kaip laikaisi, Liepa? Koks gražus vardas, bet to, džiauriai gražus vardas. Bliau, insane. Na tai kaip šiandieną pakirs kontento Jozukas? Pakurs. Jozukas šiandieną yra biškį nusiteikęs tam tikriem aspektam. jo. Žiūrėsim, gal ramesnis šiandien Jozukas bus, gal, nežinau, priklauso nuo situacijų, koks Jozukas šiandien bus. Bet jo, šiandien man pačiam diena nedėkinga yra, iš tikrųjų, buvo net mičių nestreamint šiandien, ble, toks, kai grįžau po trenkės, pizda, galvau, numirsiu aš toj. Bet reikia įsilaužyti. Va dabar kavos pasitariau, atsigavimu, kaip sakant. Labą dieną, tėvai, sveikas, vyksai. Pats matė, plauk, ustalą, ne, perskaičiau rusiškai, taip, ne. Šeštoj klasėje mokinaus rusų, bet pats prasčiausias mokinys buvo rusų kalba, nes niekad nemėgdavo rusų. Šiaip šiandien norėčiau pamatyti Russian Fishingą, šiaip nepamatysi. Šiaip tu nepamatysi tokių vairių. Šiaip tu gali pailsėti nuo šitos idėjos ir tu nepamatysi šiandien Russian Fishingą. Labas, gintukai, labas, kaip laikaisi, seneliumbai. Kongera, kas nauji, pas manęs tai pirma lietuvių, paskui eina fizinis, anglų, matieka, dailė ir paskutinė klasės valandėlė. Plės, Janį, tu įsivaizduoji, insane, net nieks neklausė šito dalyko. Eik tu na.
Man gerai, o tik, o tau kaip? O, džiugu girdėt, kad tau gerai. Man irgi gerai, ačiū. Nu, ką, dabar jau geriau, atsigavom pabiežkį. Kaip tavo diena? Ai, būni geresnių, būni geresnių. Kažkoks sulaužytas atsikėliau šiandien, sakau, ne tą dieną, karočiu. Šiandien turėjo man būti rest day, bet aš debilas sugalvojau vis tiek padaryti renkę, karočiu. Na ir čia nenamiriau, nachu. Labas, ufka pasirodė. Jūs smarkiai, senai bematyts. Senai bematyts. Konto, gera. Družanas. Kur dingęs buvai? Zdravo video, zdravo, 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 visiems mylėjai. Zdravo, Gustai. Gustelis irgi pasikūręs. Žiūrėkit, paspausk laikio, kada net nepadarėtų, mylėjai. Davai, spustelk, spustelk. Matau, kad čia mūsų laba šiandien mažai ir kažkodėl. Džiaukitės, kada badrauks man bei kamerą, bet onsa piktybins ir kur onsa pamatytumėt jūsų, kaip onsa atrodo. Būt supiksant jūs už toks bairių žiūrovą. Labas, Julio, labas. Sveikas, sveikas, sveikas. Aš dabar sargu. Aik tu savo. Žiauru seniu, kad tu sergi dabar. Sirkat gal. Ai, nu tai gerai, jeigu nebus Russian Fishing'o, tai nebus tu čia, tai nebus tu čia vedėjas. Tu jau čia gera besaka, seneliumbai. Labas, Katrina, labas. Spėk, kur aš ir iš kur? Blets, Italija arba Ispanija, kažkur Graikijoje, kai marinsi dabar ir tu dabar ištiesias kojas, esi ant kokio soliuko prie baseino, geri alų, blet, ir žiūri streamą mano. Onga, taip yra, seni. Nes tu tavo vaibai čia tokie yra. Zdravo, grafai. Egidijus, ką žaisi? Šiandien žaisim Guitar P, hybridė. Šiandien žaisim Guitar P, turim serveriuką vieną gerą, prie tam streame pradėjom tą visą roleplayų, susikūrėm characterį gerą, nu kaip, nekūrėm ant streamą, bet jau yra tas characteris, jo žaidėm. Buvom, dirbom taksistais, tai galimai šiandien vėl prie taksi darbausimės ir bandysim galbūt biškį užsidirbti šaibų, galbūt nelegaliai, galbūt legaliai, kažkaip ten suktis reikėtų. Tikslas yra šiandienos mašiną kažkaip gauti. Noriu nusipirkti mašiną, pradėti biškį tokį, kaip sakant, jau gyvenimą. Noriu tvertis į gyvenimą tam žaidėjų, tam visam serveriuke. Ir pamatysim, kaip tai mums gausis, mylėjai. Ne, iš parduotuvės geriu alų dabar, o kitą mėnesį į Turkiją atostogų, ai, what, iš parduotuvės alų dabar geri? O tai plauk, o tu kaip čia dabar veikia? Nice, skandalas plasiniukai. Turkiją atostogų, tai jo. Sveikas, Matai, sveikas, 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 Matai. Kaip laikaisi? Iš tikrųjų jau pradeda man kraujas plūs karočių. Jau atsigaudinėjau, žiūrėjau, jau pabiškai atsigaudom. Mes irgi žiūriu pasikūrinėjom po biškį, jau kiam žiūrovų, jau biškį geriau, jau atsigaunam. Ir aišku, tai Katrina, žmonės atspastelti laikio, kon čia dabar, aš savo kūjim paspastelti, mylėjai, ir iškart sakau, nepykite jūs atmojins, aš šiandien nesu sulaužyti, perpūst, svėjos kažkoks, pavargsiu, šiandien nesu pizda, man yra šiandien pizda žiūrovai. Tai tikiuosi, suprasit mane, aš suprasiu jumis ir tikiuosi, mes susikalbėsim šiandien. Nu, žiūrėsim, kaip čia gausias. Gerai, žaidimą, ką jungiau. Ei, junkitės į Cold Side, blėt, 16 žmonių tik į Marino. Kurvas jūs? Visur, blėt, mažai žmonių kažkaip. What the fuck, kas čia per dieną šiandien? Ok, jungi žaidimą, ką? Tuoj pakursi, mylėjai. Gavom įgidėjus rašo, gerai įgidėjau pasakė ir gipsas, jungiamės į kausaiduką, varom pasikursim, pažiūrėsim kas ten gero yra, aš noriu sutikti tave per roleplay, plokit, aš paskui pasakysiu, noriu sutikti mane per roleplay, tai go for it, tik nedarykit stream snipe, aišku, žinot, patys, kad, ne, įdomu, kai stream snipina, žinot. Jeigu norit sutikti per roleplay, tai jau geriau iškart žaiskit, jau tu prasme roleplayinkit, na, apsimeskit, kad nepažįstat kažkas tokio žodžio, yra būtų nesąmonių. Labas, Melita, labas, kaip laikaisi, Melita? Tu jo, mylėjai, pajungs ekraną, kraun žaidimoką. Oh my goodness. Gerai. Okay, plakit, aš dar pamėginsiu padaryt, kad būtų pilnu ekranu mums this one right tuoj bus pilnas ekranas, let's go. Ok, Juozas Klipsonas, nu, kaip sakant, pradėkim žaisti, pažiūrėkim, kas čia gali gautis gero. Nepamenu, kurioje vietoj buvau paskutinį kartą, lygų prie taksą buvau, jo, prie taksį ir esu karočiu. Jo, ir prisimenu, aš prie tą streamą, kai savo peržiūrinėjau, tai blėt, garso trūka, grinai,
kitų žmonių voice chat, kaip sakant, garso reikėjo žymiai labiau. Jo, tai... Okay. Alright, we good, we good, we good, we good, we good, we good, we good. Kiek mes... O, žiūrėkit, mums vandens rek matau, nes mes tai jau įsilenksėm. Iš tas draugėlis, družuokas toj. Ei, sveiki, direktoriau, klausykite... Ku čia te, matau, mašinų nėra, čia vis tik darbaujas, kaip subliūdė, čia iš viso verslus seniai minusą pas jūsų, ką? Pamėginkim jį užkalbint, paklausti, ar galim kokią mašiną. Statusas ne pamanoje, bet norėčiau būti pamanoje dabar. Jo. Taksi nuoma. Nutraukiau taksi, ne? Pum, turim taksiuką, hybridą, turim, važiuojam, hopa. Po pravažiavimo biškiai nepatenkintus. Holy shit, wait. Come on, nepatenkintas savimis, kas buvo, blogai važiavai? Tipo, kažkas kai nebuvo. Palaukit, man reikia susitvarkyti šitą visą dalyką. Ei, man iškvietimų dabar nereikia, aš noriu benziną prisipilti iki parduotuvės nuvažiuoti. Man reikia karo, aš mašinas neturiu, tai aš vat su darbu mašiną važinėsiu. Nepanašus į Klipsoną, ne, čia Klipsonas jaunystėj, gustai, ble. Klipsonas jaunystėj čia yra, supranti? Ble, nusisakiau diržą. Palaukit, aš ne, palaukit, čia yra parduotuvė, kur aš važiuoju, kitą pusę kaip birnelis koks. Dušmanas į triasi, nu, dušmanas į triasi. Čiūt neapsipyliau, ble. Uf, atsigaunu, pagaliau atsigaunu po biškį. Arba čia toks plusnis užėjai, paskui vėl sukrisiu, na čia nežinau. Žiūrėsiu, kas gausis. Bet iškart sakau, nebus šiandien ilgas streamas, hybridą, pizda man šiandien yra. Ai, čia žiūrėkit, čia degalinė viso yra, hoi, kaik. Klausykit, užpilsiu, pandeho. Užpilkim iš karto, žiūrovai. Ką čia dabar smaukomės, ane? Kiek pilam žiūrovai, kiek pilam šitas benzina? Ei. Pradėti kuro pilimą? Girniai pinigai. Pelk benziną manį. Bet visą sąskait man čia iš rūrys lauko, ne, 100%, peizdėts man bus. Daug klaidų buvo, bet baisiai pavargus, tai įsiblaškius buvo. Blet, tai tokia diena čia visiems žiūri, yra pizda kažkokia, blet, kažkokia sulaužyti esam. Nu jau 10 minučių iki pardės, tai pizę padusau. Nu, busim, blet, rūkytus veipus. Zdravai, steri, labas, Virgita, labas. Max pilam, gerai. Sveikas, praeitai, sveikas, kaip laikaisi? Tai jo, pripelsia, Max ten vesia, kaip sakant, mėšlę ir jo. Galvojau, off streamo šiaip pažais, kažkaip neprisiverčiau, laiko gal nebuvo, ble, bet, nu sakau, per streamus ir per, kai filmuoju kažką labiausiai, tas žaidžiu, iš tikrųjų. Gal, nu bet nieko, iš tikrųjų tai pagal, o jeigu tu nesumokėjau štukę šimtą sumokėjau už benziną? Nu kurva, tikiuos atsipirks mana. Zerasi neliumbai, kontu čia parduoti, kontu čia stoja dabar, nu čia kažkom parduoti, parduoti narkotikus. Pasižiūrėk, kita, kūra tau jau užtenktų narkotikų. Einam kažko atsigert reikia nusipirkti, nes man žopo yra hybridą, aš užsilenksiu tuoj. Kiek turim? Štukę eurų turim. Turim Twixą ir sneakerį, bled. Nu ir kur? Subi nekišim. Man reik vandens, na. Vandens. Dar vandens. Dar, okei, dar. Nu ir ką kuolas dar reikėtų? Nu, o kuku ir estai. Ne, aš esu sportininkas. Ne, plakit, aš esu sportininkas. Jausas nėra sportininkas. Reik taškučių jam nupirkti. Nu va, dabar jau busim normaliai. Apsitvarkė. Reik pajės kaip jam normaliai, kaip žmogui, kročiu. Čipsų, vat, pirmai šaut, va, kad būtų pilna, vat, čipsanzų. Oi. Juozas, iš karto toj nuotaiką pakilsiam, kročiu. O, oh, fake taksi, ai, what? Wait, what? Not... Hevara, man kilo idėja. O jeigu mes fake taksi padar... Ne, aš jokauju, hebu, ne, chill, okay? That was a joke. Biškį persistengiu. Atsigerkiam biškį vandens, atsigerkiam biškį pravalyt galvą. Sveikas Valentinai, sveikas, kaip laikaisi jie? Turėjom biškį water inside my stomach, you know. Labas Monikita, labas. Dar reikia vieno bambalino man. Oi, ne dehidratuos mūsų Jozukas šiandieną jis pilnai bus išgeręs, pilnu pilvu. Dar Twixą suvalgysim. Na, iš visą bus čia, lekvas bus atsigais, vaikys, nusia čia galės į trasą varyti visur. O kon reiškas smegenys rodo, ai, ten, kas ši? O gal benzino, bled, atsigėti? O žiūrėkit, aš turėjau kanistrą pats, alek, ten, načiurt. Žodžiu, ooo, butelkėlės, dravėlės, sinėliumbai, zdravas. Ką tu geresni? Pasakok maniai.
Užsidėk diržą manį. Pilns badagalų baksmon ir pizdėt. Labas, eduksai, sveikas, sveikas, sveikas. Puikiai laikaisi, ne, valetilai. Nu, super džiaugiuosi. Hot kui food, yes, it is. Ai, kaip tik veipojai pirkt. Jo! Mano svajonių mašiną pravažiavau. Žiūrėkit. Hebra, įsivaizduojat, kaip atrodo? Eik tu, na, pasižiūrėkit, kaip jinai atrodo. Visada čia yra. Šeiš. Baisulinė mašina. Gerai, viskas, gerai. Žiūrėkit, bėgikė varo, aš irgi mėgstu bėgiuoti. Ei, ten vaks. Gerai, plakit, man reikia išžiūrėti. Ai, nėra kažkokių tai... Nėra, nieks manęs... Gerai, jau mane kvieskit gal kas nors, visi kvieskit, nieko nereikia, ne? Gerai, dvikon, čia galia mes... Nu, o, bliuot. Visai čia yra. Man reik bobas. Nu, ne bobas, nesvarbu čia. Štukė 200, o, oh, I'll take that. Sure, absolutely. Yes, I'll take that. Mes dabar važiuojam į kitos vietos. Bliot, kiek toli? Tu kiek, kur čia yra? Aik tu nahui. Nu, tai čia už visą benziną susimokėsiu dabar, karoči. Na ir važiuojam, žiūrojau, o ko čia smoksimės? Labas, Ignai, sveikas, sveikas kaip laikaisi. Labas, Estė, labas visiems, hybridė. Varyk į kazino ratą prasukti. Bliot, reikėtų nuvaryti, gal iš tikrųjų teisingai sako, o jau šit, net praleidai tai komentarų. Smegenis stresas yra. Ai, ok, I got it, thank you. Jo, ant nieką, ne, aš nieką badauju ir iš po darbą grįžęs kepuosim užtek. Nu, žiūrėk, su nelumbai, skanaus tau. Ble, padaryk į mane į porą, ble, kažkoks tas išpampišiniai nuvargis, reikėti mane į kažką užvalgyti, jaučiu. Labas, Gabija, labas, oi, Jėzus Mar, čia reik neįpulti. Žiūrėkit, palaukit, aš gal dabar užsuksiu, bet aš turiu klientą dabar. Ai, fuck tas klientas, einam iki kazino užsuksim, karočiu. O ką? Talilai klient, suprant, kad aš pinigų suku, na. Nu, pavyzdžiui, man reik pinigų. Kokie dar žaidimai planuose? Turiu dar savo backup. Varysim, gal jaučiu pažaisti Mortuary Assistant. Varysim į morgą šiandieną po streamą. Nu, po viso to gitaro. O, dalgiukai, labas dalgiukai. O tai kaip čia įeit dabar reik? Kaip čia dabar reik įeit? O kur ats? Damn! Ai, plak, Jozas yra nesimpas. Jozas yra ne... Kad čia nėra rato? Ai, yra ratas. Ok. Hau, raidė. Sukam? Galim sukt? Leis mums sukt? Bet jaučiu čia kainuoja, tie sukimai, ne? Hold up. Galiu sukt? Yo, ok. Davai. Milijoną. Mašina. Drinks. 20 tūkstančių. Jo. 10 tūkstančių. No. Stop. Kas čia toks privažiavau? Daug vietų kazino aš gyvenimu nebesu. Kas mašina tavo buvę? Kas čia per plikščius privažiavau dabar? What the fuck, na... Nothing išsakau, ble. Bro! Ne, man negalime kazinkės lys, hebra, aš negaliu, aš užsiblokavęs, nu tu top sporto, o libetų visų nahui, esu, blėt, pašol nahui. Negaliu ten lys, karočiu. APPS žemait, ai visiškai APPS, minimi viskas, nu. Jaučiate stresą, kurva vėl to diržo neusisegiau. Gerai, spaudžiam, važiuojam, klientas laukia. Nesakykit mano klientui, kad aš sukau ratą hybridą, okei? Okay? Klientas laukia, o tas po kazino varo, 0 stars, jis nemato vis tiek. Koks stilus tapai? O kokie jūs taptumėte, gautumėte nieką? Baisa? Skrisiam, žinau, kad gale, mes rasiam keli. Kad čia šviesa ir šiek absurda komedija, aš esu... Ne, nu dabar viskas.
kas čia man pasiūlė tą kazino, tai viskas. Na dabar man galvoj sukiuosis tie ratai, blėt. Ir aš norėsiu ratų dabar, nahui. Sukinėt daugiau ratų. Nevalgyt ratų, sukinėt. Šiandien ratų nevalgysim. Tik suk nebent. Antube rodo lokaciją, pamiršk. Ok? Viktorija. Viktorija, tu turi būti mano pusė. Viktorija, tu mano pusė turi būti. Come on. Būčiau tą ratą padėgęs. A gerd, kol tu čia blu... Kunčio, su blūdis beprūdis ir... Tu! O kurva. O kurva. Kas čia ir? Kudė? Bro! O čia man žaidimas pasibūgino. Čia bro, man žaidimas pasibūgino. What the fuck, na? Ko aš ten aš nužudžiau? Jebra, aš negaliu judinti žaidimą, blėt. Kas čia yra? Yo, this game, bro. Nu, kap čia turi žaisti, na? Kap čia turi kur žaisti, na, žaidim, blėt. Nu, negaliu judinti pelytės, na, negaliu ekrano judinti. Palaukit, aš biškį nueisiu iki mašinos, vėl pamėginsiu. Čia dėl taksi? Aš jaučiu įtariu, kodėl. Nes čia yra jaučiu dėl to. A, viskas gerai, sutvarkiau. Ok, traukitės! Žiūrėkit, dar vienas bėga. Oh, čia bratkis atbėga, žiūrėk, čia jį matai, nu. Jėzus Marija, nutrinkiau šonį. Hebra, tylos minutę visi pagerbkim. Tylos minutę dabar. Ok, varom. Mes žiūrėjom, klientas laukia, hebra, negalim smokytis, nu. Čia dabar stuosim per kiekvieną šuns kaip bepročiai, ble. Gerai, važiuojam. Ką čia šunį pertrinkiai? Nieko nepertrinkiau, ne, nebuvo nieko. Net mašina, matot, nėra sukurvinta. Mums išnekai. Išnekai, nesąmonės kažkokis. Kur ištraukia tokias vėjus? Niekas čia jūsų netrankų, hebra. Cancel it. Margarita, Margarita, a kodėl kiekvieną rytą šunys tranko nuo pat ryto. O jeigu ten kinietis, galėjau tą šunį įsidėti į bagažinę ir jam parduot. Nu, nes tipo kiniečiai valgo šunis. A, you know, nesusuksi, negyvensi, bet šį kartą neįsidėjau, šį kartą nepadariau šito dalyko. Ir, nu, nežinau, ar ten tikrai kinietis. Nes čia kiniečiai jau pasisikinėjau, čia turistai, jį banė, atvaro iš to, ką ir gaunas, taip parodžiu. Čia vilkas nešuo, tai sakiau, kad vilkas. Plav, o tai kas vilkas, blėt, nešuo yra? Tas pat šaut. Kojotui nepasisekė. Nu, mano mašinas bamperiui šiaip nepasisekė, realiai. Blėt, o jūs rimtoj biškiai, jūsoj rūdokit posakius, hebra. Aš nesupratau, koks ten gyvūnas. Oi, tai nelabai ir suprasi, kai yra nutrenktas, blėt, per 100 kilų, kai pisau iš bamperiaus tiesinilimai, taip ir gavos. Žinai, tu supravint, kap tai, kap būn čia. Spauda. Verslo žmogus. Taip. Zmongus. Ne, dabar viskas, Viktorija. Jau nebe išeis to pasitaisyti. Zmongus. Jau čia turėtų, bet netoli jau būt, blevo. Eik, na, įsivaizduokit, nuvarau iki jo ir pist atšaukia mane, kurva. What the fuck? Ej, jo! Damn! O, kurva! Tu pasitė, pikojas, bahur. Blėt, vėl ta pelytė jebana, na. O tai kur jis išo, jis pabėgo tiesiog. Ei! What the fuck, na? Tu kaip, tai reik pastatyt, blėt, furoną. Na, jūs man pasakykit kas nors, klausykit, aš tai nežinau, na. Šitam žaidime čia yra pizda, na. Važiuoju ir kurva, blėt, fantastikos skyrius, na. Pukt, kurva. Fūra pilis, blėt. Fūra bokštas, na. Nu kaip čia turi dabar suprast, na. Nu tą progą į pratuvę dar užsuksiu, na. Pasiimt gal cigarą kokį, blė, nežinau. Kurva. Liu, aš esu pakis apšalis, aš neturiu nikom pasakyti, na. 135 eurus betur, ehti, na čia. Vyno, jeigu nusipirksiu, pėstė, jeigu bus šiandien vegetars, na. Ko tu čia vėjais, kūro, rednekina?
Euro Truck Simulator kažkas reikvitina. Reikvitina. Stoba. Stobali. Blet. Užsižiūrėjau į tą piliną. Nespada. Spada. Važiuojam. Pažiūrėsim, kas ten per čiuvakas mane įsikvietė, ble. Jeigu kažkaip pusė devynių čia turi būti, jeigu aš neklystu, čia būna turnyrai žvejybos. Hei, žiūrėkit, kokie baikeristai važiuoja. Įsivaizduokit, kaip būtų žiauriai, kas nors sutrukdytų, ble. Ko? Nu, no, baikeris, nu, no, baikeris, skurva, nenulaika motociklą, nu, toks į baikeris. Kari, kaip sakant, tos baikerius, tik patikrėjant, šaudo galvą į kapunsą, dabar nesilaiko čia. Aš nežinau, pavyzdžiui, čia į komediją kažkui. Nu jau, tu jau, atvažiuosi mane. Gerai, stabdyk arklius. Ei, nu, pavažiuoju, biški, šiuo. Lygu, atvažiavo mane. Prašom į vidų. Kon tu ten, bludy? Ne, nu nori striškinti kūrą su manim. Nu kurva. Ne, tu tai kalbėkiai su manim, gerai, aš pažiūrėjau nesuprantu. Ko? Čia stream sniperis, o kas čia yra, aš nesuprantu. Nu sėski mašiną tu. O jis mane atšaukė čia, ar kaip čia dabar supras kruočiu? Labas, Domantai, labas. Nesuprantu. Ta mašina tave sako jau ilgą laiką. Nu tai jo, jo, bet aš nesuprantu, kas ten per čiuvakas yra. Blėt, what? Bro. Eik tu nachui, nu nesvaikit, kurva, o tai ko jis nesėdė mašiną dabar? Kas jo mirė, na? Fuck you, galiu parodyti. Tai tu su manim kalbėsiais, ar ne? Aš nesuprantu, kas čia dabar įsta. Agirt, kur? Likščiau, na. Kas plauks nupirto? Tu bijai manis? Nu, peste, kur, kažkoks čia kur įdomus, nu. Sėski mašiną, tau sakau. Atvažiavo taksi, blėt, sėski mašiną, sakau tau. Tu kur, kas čia per... O, kurva. Ne, ne, tu pas manis į mašiną nesėsi tokiam tapkiem. Be šansų, na. Atšaukta. Iškvietimas atšauktas. Važiuojam pas Jenniferis. Blet, aš jebra atsiprašau, bet aš nesuprantu, nachui, kas čia yra, kurva. Na, fek. Korper, atskelets. Nėr dabar, nusinbėjai į kamerą lysti. Gliu, nesuprantu, na. Gerai, aš numažiuosiu biškį šoną, okei. Okay. Tiek važiavai ir įsipisnė, on guard, na. Mestu tą dušmano darbą. Klausykit, kurva, kas čia per briedis, na. Atvarykit, sušaudykit šitą čiuvą, na. Ek, tu pist... Nu lip, kurva. Ek, tu, na. Nu jis jokojat, na. Tu gal aš kažką netaip... Nu, blėt. Nu, lipk į mašiną, sakau to. Kurva to. O čia pasibūgino žaidimas gal? A, gerit, nu, trenk tu ton žmogą, gerit, būk gers. Nutrenks? Nutrenk tą žmogą, gerit. Vapšė, kurva, nešneka jis nieko, na. Kas čia parčiuos, na? Bliu, aš sumušiu, na.
Jei nužudys, atšauks gal man. Neatšaukė. Papipsink. Oh, this game. Supartalink, mano, gerai, plikščiau. Kur aš negaliu šitaip? Ko sakė? A kažką marmėja? A girdi, aš negerdu, kon tu šneki kažkon, tu ten man patėlė, aš stalik... A girdi. Čia stream sniperis, ką tai girdėjau, aš pasio, pas savęs, blėt. BUM! Kurva, Gibsonai, na. Man vis tiek rodo jį vežt. Eik tu, na. Gir! Ne peste, kur? Ne, nu hebra, čia yra grynas trim sniperius, kur rodas, na. Metu šitą darbą, nahui, žinokit, žiūrovai, bibė aš dėjau šitą darbą. Nu kaip, tai čia man pasibugino, blėt. Žiūrėk, žinot ką padarysiu geriau, perkrosiu žaidimą. Nes aš nelabai suprantu, kas čia yra iš tikrųjų. Duokit man sekundę, žiūrovai, blėt, perkrosiu, man pasibugino jaučiu. Ir aš nežinau, ką daryt, blėt. Jaučiu, čia prapisiu šaibas, viską, blėt, reikia iš mašinas išlipti, tuoj. Rašyk adminams, ne, nesuikit hebra, blėt, žaidimo adminams dabar čia rašinėt, blėt. Dėl tokių dalykų, tai čia nedarykim tokių nesąmonių, blė. Labas, Easy, sveikas, kaip laikais, brlo? Dėk į bagažinę ir vežk. Net nežinau, kaip reikia paimt žiūrovai, tai tokit nuo sekundą. Perjungsiu žaidimą, dėl visų piktų, kad nebūtų šūdų, nes, nu, blė, nu, čia tokie viški nesąmoningi dalykai vyksta. Jeigu tau pačiu dabar, kol mes jungiam žaidimą, kas pustėti laikio hybridės, paspausk laikio, ką. Konsakė. Logit. Aš ką, šitas man pradėjo puliuot, blė. Jebra, norit pamatyti mano naują draugą? Nu, tipo, jisai čia ką tik man pasakė, kad nori, kai į ekraną jau patektų. Norit mano draugą naują pamatyti? Ai, dėl stream sniperio parašyti adminus? Na, blėt, čia tipo. Labas, Signai. Norit tą naują draugą pamatyti? Nu, ką jindai, jisai sako, kad visai norėtų, kaip sakant, patekti kadrą. Jo? Dar neišrinkau vardą. Neišrinkau aš, nu, vardą. Kurva, tu pivios, jo. Tai davai. Susipažinkit. Čia ir. Nežinau, koks ten vardas, bet. Jo. Čia nuveit. Konsola yra nedrasus. Orkite. Susipažinkit. Nežinau, koks ano vardas galėtų būti, bet čia ir piratas kelias. Na. Draugėlis. Draugėlis. Rimis puslė. Kelvins. Kelvins dar gyvas yra. Okei, okay, žaidimas pasijungė. Nu, norėjai patekti streamą ir patek. Piratų iškasino. Čia aš šeštą ryto. Zdravo, vizijų. Mifikai, zdravo. Oh, shit. Nu, gera, tai kus dabar zaibys tavo, netin. Soks ne, bijojai jis kažkaip, nežinau... Kažkaip jis bijojo va tai tą kamerą leist, bet nu, dabar viskas gera. Na žodžiu, nebijokit, nekreipkit į dėmesį, jisai tik tais žiūrovas mano ir draugelis, karo čia geriausias draugas man čia bus dabar šeimos narys, tai nežinau, kokį vardą duosim dabar jam, bet galvoju, Tuomis gal galėtų būti, norėtum Tuomį būti. Nežinau, kai su manim, na. O, kurva, tu gera, plikščiau, na. Blit, aš girdžiu, kaip kuro savo balsą pasijona, what the fuck, na.
Aš po Estelą prikuolu. Jesus. Ok, that's fucked up. Oh my god, vapšė negaliu įlysti pakaročiai į. Lagi, nesimato jis normaliai. Tuo aš padarysiu labiau geriau. Opa, na biški kerio gal dama matysis. Blen, nu ne, jisai kūro ne į tą pusę turėtų, o labiau jisai tą pusę matų. Ai, nu nukrisi, neliumbai. Dabar geriau bus, saip visna. Darau, kaip laikais darau, darysiu pamokas ir žvengsiu, kaip einu stepsiu kartu. Okei, okay, labai faina, Erikai, labai faina. Jozukas, ne, Jozus netinka, karočiu. Agir, nuvež tu manim, blėt, iki taksi, gerai. Pohui, pasinaubosiu to stream sniper. Jau čia nežino, kur taksi yra, ne? Šiuo mintinai tam mapą moku, blė. Šitas tačiau, ar jisai mane nuveš ar nenuveš, na. Ok, fuck it. Agir, nu ką, šiaip gyvenėms. Kur jis nesišneka su manim, blė, nurodas? David. Davidas sakė. Labas, kas ten už tavęs? Draugėlis man. Neruoja tai stream sniperiai. Kodėl neruoja stream sniperiai? Žiūrovai, žiūrėkit kaip gerai, blėt. Bet kažkaip vis tiek man, na, kai jisai net atrodo, kad jis... Ne, vietu, sėdi, aš šiaip iškiai pabandysiu, neruoja. Gerai, gerai, nepyk, aš ne vietu, bet dramus, tu esi ramybė. Žiūrėkit, chill out, bro. You're fine, ok? Wait, wait, wait. Net matyt, tačiau va dabar. Alfonsas, Aloizas. Aloizas? O, dabar achujenai. Dabar achujenai. Jo, kai gerai atrodo. Kažkas pasiūs su garsu. Su garsu kažkas pas manęs. Ar per stačiuo, ta kur mane veža. Už Zygmį. Zygmis. Ble, Zygmis gal ir nieko. Senėtas tavo draugas keistas, jis moka kalbėti. Galvoju, kad mane jau vaidinasi, jo vardas galėtų būti Russellas. Russellas? Jis mane tikrai veža, kur turi vežti. Žiūrėkit, rimtai vežana, normaliai čiuvas vežana. Kuro, maladėt, sėsia girdi. Šaunuolis, girdi, kad jis trim snaipin, bet šaunuolis. Jo vardas galėtų būti Tomas. Tomas, aš irgi norėčiau Tomį vadinti, anon. Tomį! Bet jis žiūrėjai, o kurva, ko jis šiuo dabar buvo? Ble, debilas jis yra, ble, nužudysis mums, na. Viskis. Ne, mano katinis yra šlapšės vardu pavadintas. Labas, Imantė, labas, kaip laikaisi? Man tik įduomu, kokį apkrautą vienom pardavau. Aš neparoviau, tipo, aš anu neparoviau, man grina, aš anu nesikasiau iš kapą. Nu ką, ejau, bėgau pro kapus ir karočiu žiūrų, ble, drongai iškėlus iš kapą, na, kaloj, ble. Galvoju, blembu, nu tipo, nu rek, padėt, ronką pridaujot, kaip sakant. Dėkau. Ir, nu ištraukiau šitas, draugėlis šitas. Pirat, skelet ištraukiau, nu ko nežinau. Radžis. A čia į taksi atvežė mane, aš nesuprantu, žiūrėt, čia taksi rimtai. Tu daryti ofiso meniu. Stats nepam, dabar esu pamanai. Taksi nuoma. Ble, neturiu šaibų taksi, kad pasiimt. Eik tu nahui, ble. Tai kur man nubėgt, kad aš sėdėčiau pinigų dabar? Ai va, galiu čia nubėgt, gerai. Okei. Okay. Simis! Simi!
Ble, Simis tinka iš tikrųjų. Ble, rimtai Simis tinka. Kaip sakot, Simis geras būtų vardas jam? Žiūrovai. Lakūdra. Ble, teik tu nach. Ok, visiškai random čiuvas tiesiog važinėjęs. Bibi žino, kodėl jis taip daro. Aha. Ne, ne, čia nėra bankomato. Ne, čia man reikia bankomato. Va, va, bankomatas yra. Daryti banko meniu. Labai gerai. Aš tik už Zimį. Tipo, nebūtų Zimį. Nebūtų Zaibis Simis. Norit Simiaus? Eik tu nachui, aš turiu tik 500, aš net negaliu įsigrynyti, hebrant mašinos. Bro, that's fucked up. Palaukit, aš pamėginsiu vieną bairį padaryti, mylėjai. Aš esu basas, hebra, nebeturiu šaibuno. Ten tos mašinos negaliu gražinti, karoči. Simis, man irgi Simis patinka. Vadinam jį Simiu? Tinka jam Simis? Simis? Nes Zigmis, nu, atsibuojat svartsoks mane Zigmis ir Simis jo labiau. Sigis. Sigis yra. Sigutis. Sigutė. Aik tu nachui, blėt. Rimtai, toj kurvo pasiusiu, blė. Nupizink mašiną tos trim snaiperio. Holy shit, blėt. Paklausk, ką pas bareikį, ar turi paskolit. Tuoj, nach. Tuoj bareikį išjudinsim, nach. Kur bareikis, na? Išnaudokim tą stilip snaiperį, na. Pasibukino geimas, išjungiau, atpiso šaibas. Arba aš esu tiesiog autistas, blėt. Ei, bareikį, wow, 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 palauk, palauk, sustop, iški. Ei, wow, wow. No, what, fuck that shit. Turiu keturatį, na. Ohui man, sujungti laidas kurva. Niekas gal momentų neiškvies, na, pohui man. Nuvarysim iki taksono, kad tu nuskėrė. Ryčka, tik būk atsargus, tas yra modelino, kur baną gali gaut per jos. Kas yra modelino? What? Jau slepės? What? Ką žiūrovai? Užkūrė! Važiuoja! Tik biški benzo išpilsiu, okei? Okay? Neturiu pistoletą, nach, nušaučiau šitą čiuvą, nach. Rimtai nušaučiau jį, nach. Pilsim keturaitę, na. Domas. Ne, matau, reikia laiko dar pamastyti, blamba. La, nebegaliu įsiesti, pa? What? Pastrauk, kurva! Nebegaliu įsiesti, na. Dude, this game. This fucking game, bro. Oh my god. Pizda, kurva, man vapšie čia neina nieko padaryti šitam žaidime. Kas čia yra, kurva, šiandien? Eik tu, nachui, bliau, užpiso, kurva. Tu, kurva, drus... Kurva, pydere, na. Bliau, viskas, na. Noriu surauti ant mėntų dabar. Kurva, noriu pasiausiu. You bitch, you said what? Kak šiandien čia, kurva? Girdi, tu, bliau, Jake Sully, na. Tu jo parodys, kad prie kaustys, na, tu jo pamatys, kad juozas nachui audas, na. Kas ir to, kuro, kontu čia sukrita, kuro, burgeri, blėt. Bulvytė fritų nachui. Sveiki, jau. Kitaip vadinasi hacker. Bet tai kas yra, tai čia jo tas keturatis yra. A, girdi, tu čia tavo keturatį išjungė. Bro, kodėl jis čia yra, nach? Kont sakė?
Kiek to metų ir? A tu ir gal štukia ar paskolin? Gali biš garsiau kalbėti. Aik tu nahui, blėt. Aik tu nahui. O tai kodėl ant keturračio nebegaliu šokti? Imagine, blėt, taigi aš... Panaudojau dar kurą baką. Eik tu nahui, kur... Not my day, blėt, tai rimtai, na. Ei, nupisiu ten tą karočią mašiniuką. Kas tą vaiką iš jūsų prieimė į servą? Blėt, aš tu apšalęs esu irgi, what the fuck? Ir jis mane stream snipinas, aš girdžiu grinai, kaip jisai girdžiu mano balsą, kročiu. Savo balsą, tiksliau. Nu, blėt, bet čia negaliu niekur neįsėsti, nieko padaryti, kročiu. Tai ką čia man daryti? Okei, kviečiam taksi, blėt. Kviečiam taksi. Bet aš turiu 500 eurų tik tais. Oh my god. Reik, gerai, pasinaudosiu tų stream sniperių, blėt, rimtai pasimečiau. Ei, palabiš, sustok, agir, palabiš. Agir, di nuvežt manimi į ton kitą taksi, gerai. Čia mani nei šiandien. Konsikė. Gerai, maladės, nuvež. Dėko, pasinaudosiu šio, nacho. Pranešt tą vaiką už stream sniper ir gal... Ne, dar nepranešiu, pasinaudosiu aš jo dabar, kad nuvežtų mane iki to taksioro, kad... Nu, karočiu, kad mieste bent jau būčiau, blėt. Eik, tu nam nutrenkia vilką, vos nenutrenkia tiksliau. Fucking insane, blėt, čia jo. Pasakyti, kam reikia, arba... Ai, arba piserbė eini šituo, okei. Vos prigirda, aš jo vapši negirdžiu, karočiu. Svarbu, lai jis mane nuvežo, nahui, ir tiesiog, ir čia tas apšalės, kad čia biškį klausaidavo tokių yra žmonių, blėt. Biškį jaunas bahūras. Nepagrobs tavęs? Ne, ne. Kur jis pagrobs, blėt? Pasižiūrėkite jo mašiną, na. Čiu, pasižiūrėkite tą patį, čiu, žiūrėkite kaip jis atrodo, na. Žiūrėkite kaip jis atrodo, na. Nieka negart kontus, a ką? Kažkas tau su gerklį negara. Čia su vaitlistu, saros jau. Spėjau kavos dar pastaryti, dar tave veža. Skanios kavos, seniukai. Ne, jis manęs, nu, tipo, aš paprašiau, kad mane nuvežtų iki miesto, blėt. Nes pasibugino man geimas, blėt, išjungė, nu, karočiu, čia pasida, nachu. Ir propisau šaibas, blėt, ir dabar reik man pradžią grįžti. Čia jis jaučiu iš darbą, jisiu kitą darbą dirbti. Nes čia kitaip jau nebeišėina, nes man reik mašinai su nuomotu, mašinos nuoma štukia eurų kainuoja, 500 bet turiu karočiu. Nu, tai ką man daryti, prisipirkau, blėt, snikerių, nebeturiu šaibą. Na, mamas pizdi gal bijo gauti. Ne, aš girdžiu kaip iššaukia, bet jo mikrofas yra nesikai nutylintas. Jei ką laukiu mentinėj, duosiu pistoletą ir šito štukiu... No, don't do that, neįdomu taip. Nu, mamas... Ui, labas Aimedai, labas Aimedai. Sveikas, sveikas, sveikas. O tai kaip jis praėjo tą whitelistą, ne per mažai metų jam, kad galėtų čia patekti? Nežinau, bet... Bet aš biškį užsiminsiu gal, jo, kaip sakant, Welcome to the 5M, na. Nu jo. Vienas, ne, platforma, ne, nu, tipo, faina čia yra, bet prieti sik labai gerai roleplay, nu, tik šitas randomas yra visiškai, karočiai mane visur sekioja. Ir bibi žino, nu, bet vis tiek, kad nuveža mane padaro viską, ką reikia. Dėkui tau, seniukai. Žiūrėk, klausyk, arba tu štekėki su manim, arba tu važiuok, žinai. Ne, laimingai, susimatysim, vėliau, girdė. Žiūrėk, o tu sveikin. Nu, davai, jie girdė tau. Galėtis manęs nesakyti. Oi.
Patikėkit manim, net neklausyk, direktoriau, kas per chuinę buvau, aš net nenoriu apie tom kalbėti, žinok. Taksi nuoma. Bet aš norėčiau gražinti bent jau taksi, ble. Na gerai, nepamainoje padarysiu. Turiu, kiek kai žaisdavo, tai tiek ant Rage MP, tiek ant 5M, kažkaip įdomio buvo ant Rage. What? Susitvarkyk voice'ą. Mano voice'as yra viskas okei su to voice'u, ble. Jo, aš dar net pasigarsinu specialiai šiandieną. Žodžiu, pizdin lauk iš to darbo. Mėginsiu... Pamėgin gal mašinai su nuomot, ble. Iš kiek skvientus jam, jie toliau persikos ir pašyk už prikabėjimą, susuk kokį domestį, okei. Agerit, biš, palauk, agerit, atvažiuok čia, biš, kikėjimą. Good idea. Gerai, Nedai. I like that one. Na, fotkinu iš karto, žinot, reik būti atsargiem. Gerai. Skambinam policijai, na. Transport, oi ne. Paslaugos. LSPD. Skambinam policijai, na. Skambinam į policiją. Labą dieną. Labą. Klausykite, yra problema, manim persekiu žmogus ir aš nežinau, kon daryt, man ir baisu, galima kesinasi mano sveikatą, gyvybį. Kur randatės? Esu pri taksi ir darba čia tam visam didžiajai miestį, jums asto primojins veisdavo, pat su telefon kalbas, jums nebeimojins. Tai, privažiuosiu. Gera, laukiu didelę, greičiau prašau. Ok, pažiūrėsim, kas čia bus. Ok. Good idea. Pidarasas, na. Pizda jam dabar, na. Kas jau tam vyro mašino, kažkoks keistas stovi. Dabar lauksim policijas, na. Žiūrėkit, jis pabėgo, na. Pabėgo jis, kurva. Amilaužas čia, eik, na, vat grinai stream sniperis. Nu gerai, viskas, įrodėmas yra mašina, va čia mašina stoja, viskas gerai. Palyginas, arba, gerai, labai viskas gerai, viskas okei. Tai jo, atvažiuos policijai, palaik, tai čia montep nesidar, aš nežinau. O, atvariu. Sveiki, va čia. Iškart, nu kaip ryt prie atvažiavo? Tu mašinas, what the fuck? Oho, čia visus ekipažus atvažiavo, sveiki vaikinai ir merginas. Labdėkis, jūs kvietėt policiją. Aš kviečiau policiją, bet on spėjai pabėgti, iš tikrųjų galbi iš perletą važiavot. Nu, žinai, iš kito miesto galvo atliekt. Aš suprantu, bet klausyk, nakšinkit pas mojins, nakšinkit. Va čia buvo tas žmogus, aš ir on sa kažką pabėgi iš longa, iš lepa, iš kažkur išbėga, aš tai mačiau nikur. Bet on spanem persekoj, šitas buvo įtrenkis, čia šitas, vat, jak pamatysit, prieis tarčiau kapuot, pamatysit mano veidą žymį, ir galima subieškį da sužeist. Aha, pareiškimą norėsit rašyt? Norėčiau rašyt pareiškimą, norėčiau sužinot, kas čia per žmogus, galima reikėtų pa kriminalistus pasiūst ant ano, nes aš iš tikrųjų esu pakraujęs su pykis. Su mūsų kaukėmė? Jums plika galva, kaip nežinau kas, toks pliks, kad iš tikrųjų laba net blizgiai įjėks mane nuo pakaušiaus. Plauk, nepykt, aš turiu cigaretę užsidėk, nes žinokit, mane nervą neblakiau. Rūkykit. Kaip dar galėtumėt asmenį apibūdinti? Turėjai baltą maikį kaip mona, bet tik tas ilga tokį... Palauk, bieš, koks geras dūms. Toks kraupus žmogus, toks grina, nežinau, kaip pedofils toks. Kaip pedofils, tverkintuos, bet nevakuo suaugusių vyrų.
dar kažkas? Bata rudi turbūt, džinsas platus, tokiai lygų, mėlyni. Mėlyni, sako. Taip. Bet sakyčiau, esu, nežinau, iš tikrųjų pakraupis ir esu emociškas sutraumaut. Negaliu sakyti bareikio linkiš. Jas apsilankyti pas mediko, medicinos centre čia, pas psichologiją galvas įrašyti. Klausyk, tu tai psichologą visą brungę kainu, nes aš neturiu pinigų šiaip. Šiaip turėtų kompensuoti tik dalyk mane į valdžią, kiek suprantu. Nu, su medikais pakalbėsit. Tvarko? Žinot, ne mums spręsiu šitos dalykos. Klausykit, bet o... Ir ką jisai jums padarė būtent? Sakėt, trenkė... Sako, po to kažką. Ons manėm trenkė, buvau įbėžkį pertrenkis, paskiau manėm vežiuns kažkur. Iki čia kažką pat, viš, nelabą prisimenu, iš tikrųjų, bet dabar... Man grįžt atmins, va, iš tikrųjų, bet ons buvo kažką keista pasielgi su manėm. Nežinau, bijau, drįstu ir nedrįstu net prisimint, ko ons gal iš vis dar, kol važiavau, užmėgis. Žiūrėkit, ponas, reikės su telefono, jeigu netyčia paimtame asmenį atpažinimą. Dabar ko tu jau dausiu sekundėlį? Kaip man čia jau perdo tiesiog, ne? Turėčiau kaip ir davėti ją. Gerai, Jozai. Ne. Ko vard bus policininks? Markus. Markus, ai, malonu, Markus, klausykit, pranešta mane, kaip kur kas, nežinokit, man tikra, nejauku ir kad toks žmogus gatvėjim vakščių, žina, ir o kom kiti gal galvoj, žina, mums vyrams nėra saugų, tokiai žmonės, suprant, mums moterų nenoro, mums vyrus tik paul. Ok. Gerai, ponas Jozai, jeigu bus kažkokių žinių, tai... Aš jau paskambinsiu, galimai reikės atvykti gospidį. Tvarko. Nu, aš tada noriu padauti teismą, aš noriu už emocinį žalių žuskon atsikapsakant, atsiimti pinigų už ton, čia to arbūt kompensautų žusko. Čia kitaip negalbūt. Taip, kaipgi kitaip žinot, vis tiek jeigu sužaidė, kažką padarė. Aš sakėt, mašiną apgadino dar, ar ne? Bet čia ne mona, tai ir ta mašina. Čia numoto gal? Čia turbūt, na, ons, turbūt, kada ons panaikintų pietsakus, ons savo mašinas neturėjo, čia ons susinuoma invaldiška, žinai, viskas. Ai, tai šitą mašiną yra ne jūsų, ne? Ne, mona, ta man mašin, čia, aš net neturiu mašinas, iš vas. Tai jisai tiesiog pabėgo iš įvykio vietos. Pabėgi iš įvykio vietos. Grina, tu telefoną laikė, ons veizėjai, mondru skeits buvo, nebijuoji mons iš visą, o paskiau jau išgerda mirga, elgs viskas, dingo, iš rūką, tik spėjo nusisokti porą sekundžių. Nu, slidus reikalas, slidus žmogus, ons asugeb. Gerai, reikės tada troliuko dar, nes tau reikės ir patraukti transporto priemonę. Gerai. Bibi žino, ką čia išrišim, nėra to žmogaus, va tas ir yra chuinia, ble, tai jeigu būtų to žmogus, būtų okei, okay, bet čia nieko nėra, na. Oi, koks fotografas. Fotoaparats. Nu, žinot, kiek kartus reikia rinkti. Kon tu čia Moselis bandano fotografuoti, o čia teik priartinka, čia pizdėts? Ne, tiesiog įkančiam, žinai. Čia grina, ne žmonės fotkinko sielą galina fotografuoti iš kart, na teikia, o čia priartinka, pizdėts. Nu, priartino, tai neblogai. Oi, plėt. Turi policija darbo. Ok, paklausinėsiu. Papusok pirmaštas. A, Gerdė, gal man papozoj dar reikiai? Ne, man tiesiog reikės jūsų dokumentų arba piršto, kad pridėtumėt man prie kompiuterio sistemai pasižiūrėt. Čia va pridėkit man. Ką panam pridėti? Jozu. Tai jau daug sekundį iš. Man dar atmint šlabavon. Pridės kitą pirštuką. Lėt, aš nemok ištiesti. Ok. Marytė? Atsispausdė, na gerai. Jos...
sakant, Jozas Klipsonas, tai? Klipson, step. Kodėl aš girčiau savo balsą pas jo, ble? Vardą pavardę turiu jūsų tada. Neris yra. Taksistas bus. Taksistas, esu taksistas, bet planuoju išėti. Kodėl? Žinokit, čia sunkia man seka su tas darbas, iš tikrųjų, ne, pritapti. Nu, bet ne apie mane. O kaip jums su policija darbų ir užtenk, tvarkinga viskas, kaip sakant, pas jūs. Pakankamai, ne, kur nebus, kad tokiai bandita visur laks po kampe, žinai. Taip. Tai klausyk, tu kuik taba čia, tas situacija, kad aš čia kuik pranašėme gausiu, nes aš iš tikrųjų noriu supykti ir aš tau noriu suėmti jo. Nu, žinot, ta prasme, reik pagauti asmenį iš pradžių. Žinai, čia neaišku, kur slepės ir kada mes jį atrasim. Nu, supratau. Bet jeigu atrasim, tai, kaip sakant, žinot, visada... Net koks jis pavarkės šnekama. Aš pats nu jo labai atsipalaiduoju toks. Tada reikia man nusivesti. Tavans kūro neįsipyliau, nachu. Labas, Ramu. Šitas. Klipsons. Klipsons, taip. Tep. Nežinau, su traumama manim šiandien planuoju eti iš to darbo, iš tikrųjų pizdėts esi, jaučiu ledus pardavinėti kokius načiort. Nu, gal ir daugiau apsimokės. O tokiu įvykiu fobiją taksuot. Konkrečiai. Blet, aš nežinau ką čia kuro toliau, čia nieko neišeina, blet, aš nežinau, arba aš neįsivaizduoju, jūs patys suprantat, aš dar naujas tam dalykės, o tai negaliu kažko primasyti per daug. O tai šiaip aš laisvus esu jau galėti. Jo, gali taip. Netvarko, kaip sakant, laiminga jums, žiūrėkit. Visi geriausi. Saky, kad dar anas tada tavo klientą sumišė. Blet, jau nuėjau, kurva geras, eik, na. Nors pala. Žiūrėk, man grįžt atmins, vos nepamiršau pasakyti. Dabar prisiminiau, žiūrėk, tie kas pafiksau iki da kartėlį, žiūrėk, dalykėlis ir toks, kad aš prisiminiau, kad aš važiavau su taksi. Ir ten labai atuliai važiavau. Ir nors aš pačiau jau per savo taksi ton veidrodėlį, iš galons, kad mane pradėjai sekiuoti. Sustojau prie to žmogaus klientą savo, kad ras mane buvo išsikvėtis. Ir nors neblepi mašiną, nes išgozdint ten tas iš gal, kur važiavau. Tai pasiruoda, kad ons beige buvo ir kaip sakant, priimuštis. Užpaulį, mon klient. Tai jūsų klientų užpaulį, ne? Ir ons, kiek supratau, nepsupratau, ką panam ten bebau. Ar on užmušė, ar ons ten, nežinau, ons besiskundi į ligoninę, ne? Pabomžau keurų, tuo jis lenkis. Čia pasakiau, jėjus, aš kurą koks išplaukė, žinia, pizda. Atėjo visus abilitai, va, užpildysiu štai jūsų pareiškimą ir ką, tikiuosi spręsimus. Tvarko, gera tada, laiminga, na. Geras dienas. Jiems irgi. Jesus Christ. Nu jo, nu čia ne, to nachui, karoči. Oi. Einam apis šitą mašiną. Einam apis šitą mašiną. Imagine, tokią mašiną nutraukčiau žiūrovį. Žiauru būti čia. Konsakė. Grįdį galvojo, kad kažką draugelis man sakė. Vaina čia bomžaut, na. Rimtai aš bomžas, kurva, su literaliai esu bomžas. Turiu 5-6 eurus. Nu ką aš turiu su tais pinigais daryti? Realiai. Palauk, kol nuvažiuos policija. Ne, tai aš nelauksiu nieko. Žiūrėkit, koks čia. Atdur cigaretį suvašinti. Koks serveris? Coast Side. Coast Side hybrida, Coast Side'as. Reikėtų šiaip man... Geriau į pardę nuėti, išeis atgal karoči. Eis atgal. Einam, nebėgam kitas pardas. Jo. Coast C2-kas. Jip. Tai kuik varį vis dėlto uždėjo skeleto, nu, dar nesugalvojau. Skeletą išmata bus. Nu, pirat skeletsins ir, nu, ko nežinau, pirat skeletsins ir, viskas, nu.
Damn. Kaip jūs žiūrovai laikotės, kaip jūs laikotės pilėjai? Kaip jūsų nuotaikos šiandieną? Reik man nuvaryt karočiai kito galeko. Pasiimt. Dar tai mėntai čia kimarina, pista įsizduojat. Iškvečiau vieną policiją, atvarė trys mašiną. Eik tu na, numečiau. Tu kurva. Tu esi supiks, man apšia šiandien neina roleplayint, kročio. Dėk Volodija ir viskas, Voldemortas. Ne, aš jau draugelį turiu, kurį vadinu Voldemortu visą laiką. Tai irgi, žinai. Kol kas bus piratas skeletas. Ja, jis turi karočiui, vat, įsipratint, paskui pramysim jį. Simis ir viso. Simis. Pile, man Simis patinka. Nu, tipo, žiūrovai, jums netinka Simis? Jeigu Simis skeleto savo pavadintumėm. Simis tinka, tikrai? Nežinau, ar bus žvejį barnai. Nežinau, barnai. Plok, ar ne, aš tave pažįstu kartais ar nepažįstu, plok, dabar aš taip pagalvojau. Kodėl aš tokią vietą nujaučiu taip ročiu? Ai, ten taps. Einu tik taip, ble. Jeigu nupišiau tą mašiną dabar. Gal eina naktis dabar, ja, nes tikrai visą tarkintą jinai. Bro, that's fucked up. Einu, pažiūrėsim, kiek bankė aš pinigų turiu. Šiaip man mašinas reikėtų, tada reikėtų sutvarkyti dalykus su teisėm, kad galėčiau kitą darbą pasimti. Simis tinka, ne? Tema, aš irgi sakau, 800 turiu. Ok, beveik turim štukę. Išsigrynysiu 800 žiūrovai, ok? Ir varyt reikėtų iki blėt, man pasimt... Lockpick reikia. O tai kaip lockpicką reikia gauti? Nu blėt, turiu pažįstamą Simį, nu kad... Nu kucka apskeletons. Oi, kokias gražiai savo sėnis panelė. Nu tai viskas, būsi Simis dabar, na. Simi, na. Susipažinkit, draugelis, Simis. Op. Kon sakė? Pasigirdama, ką kažką sakė. Kada siaubeko streamas? Šiandieną bus siaubeko, tikrai kursiu hybridą. Pakursiu siaubeko šiandieną. Ir jo, varysim. Ble, o tai kur mašinos nuoma yra tik šitoj vietoj? Bitch. No, you don't. Bitch. Darbo to reikia eisti, darbo. Žinau, saulytė, žinau. Man saulė pasibūgino žaidimas, blėt. Man viskas nutrūko, kai karočiu. Variau, blėt, į tą, ir variau kliento pasimt su taksi. Ir sunomėjau už 2 eurų paskutinį tą mašiną taksi, blėt. Ir karočiu, užsibūgino man klientas. Turėjau perkrau žaidimą, viskas. Prapisau tą mašiną, nebegaliau įsiesti, nes, tipo, žinojau viskas. Žodžiu, blėt, nu, what the fuck, karočiu. Oi! What the fuck, žiūrkė? Jo, katins. Oire, okei. Labai gražus tavo draugas, žinau, hybrid labai gražus yra draugas. He's very beautiful. Žiūrėkit, blogit. Tai paliko jie tą mašiną čia taip o taip? Ko jie čia tą mašiną taip paliko? Le, negaliu įlipti aš jie, fuck. Labas vakaras. Labakar. Klausyk, norėjau paklausti į dalyką. No. A gal galėtumėt vis pavėžt manim? Nusit, pavėž. Nu jie smaračių tą labą. Kutė aš nugird, kurva. Palauk, aš nemėgstu, gali sėdėti. Nulep, kaip reikia, nebūk bauba. Vuo. A girdi, a galėtų man sakė mašins nuoms nuvežti? Nu tai, gal, pažymė. Daug man sekundį. Bet kodėl aš jį girdžiu, na? Kap, šiap dėjina. Nebloga, tave. Aš da, visko buvom, kaip sakon, buvau pagruobinėm beveik šiandieną, blėt, bus neišprivartau, toks plikščius. Vo, blė. Patikėk manim, esu traumauts. Nežinau, pats turbūt, kad apsirengiau šiandien tą įduomę. Na, mate, trauki vyrus.
Klausyk. Tai čia ne, aš nenoriu tokių dalykų. Man patink moteris. Nu, patikt gali daug kas, bet kiti patinkai vyrą, kaip mata. Klausyk, aš kiek dabar suprantu, čia reikia tau į pistoletą įsitaisyti mini. Vien tur tarp kuo į vien pistolet, bet anu neužtenkš, ne? Ne. Jau ten vyrą kasinasi ton. O tas ryda liks, kai nenori traukti. Turi peilį nusipirkti. Kora, nu gal gauti, klausyk, taip sakyčiau įdomiau, kad papasakok tu man. Aš tai buvau pirkęs, tai parduotuvė. Kur, reikėjo pirka? Ginklinė. Ai, ginklinė pirka. Jo. Galvoju, kokiu maksimo vertoje ant peilį žinai nutraukčiau. Nu bet jau su tokiu, galėčiau kažko nerodyti, žinai. O dabar tai viskas, neapsiginti, nei nieko, žinai. Aš turiu vieną bardačiuką, gali pažiūrėti. Ar rimta? Da. Kap čia reik pažiūrėti? Kap čia man pavėzytą nereik? Nu atsidaryk bardačiuką. Vo blėdi. Kiek onai tu kien? 2000, kažkur man atrodo. Jėzus Marija, aš neturiu tokių pinigų, nematyti mane tik į dalyką. Klausyka, girdi, dėko to labą žirti. O tai tave reik peilio, ko? Nu, reikėt peilios, na. Nu ką, neturi pinigų? Ne, aš esu šmelt šiandien, patikėk manim nežmonišką. Kas buvo? Tai sakau, kad manim pusiau apiplėši, bandi išprivartauti ir pagroip manim. Ir apiplėši. Panašiai. O tu taip lengva pasidavė. Klausyk, aš manim surėš, aš neturėjau kom padaryti, aš nejaukė pasijutau, žina. Kurva aš girdžiu save? Konsakė? A ne dūrė. Dorit, beveik bondi dorti, bet ne iš peilios. Nu, tai aš jau apie to nekalbu. Bet, sakau, nenoriu apie to kalbėti daugiau, žinok, aš esu traumauts ir viską žodžiu. O tai gal pas kokį psichiatrą tau geriau? Aš dar galiu vyrs, aš susilaikysiu ir pats. Na nepalūši, nenušoks nuo kokio tėl. O jeigu te bus, tai jau te bus. Nu dabar man iš sąžinį greuš. Nu jie ką žinu, kokio vardės? Aš Sigis. Sigi? Sigi, bliet, palauk, išlip iš mašinas, ir būk geras. Sigi, tu man matyti, esi kažkur. Kur? Nežinau, kažkur matytisą girdi. Vard, Sigi, kuk palauk, pavardė, kuk tau jį netyčia pasakytum. Sigis, Kirmantas. Sigis, Skirmantas ar Kirmantas? Kirmantas. Vo, blėt. Blėt, kažkur sakyčiau, nesam gaminis kartas, ką? O nežinau. Mane irgi... Gal kokias trečios kartos? Galbūt, nu mata, aš neturiu ryžų plaukų, tik apačiau pas man ryžą aug, mata. Bet vis tiek į panašum. Nu pas mane mata visą ryžą aug. Nu va tai galbūt žino, kad turam bei iškraujo linijas. Galbūt. Tai gerai, ta pro, paskolink tus 2000. Nu tai važam, važiuojam, pažiūrėsim į tų peilį pirtanį. Davai varam, pažiūrėsim. Nu varam. Grin sėgi skurvo. Ką faina, kokie malon žmonės čia. A jums girdisi mano balsas, kai aš nekosiu jo? A girdit kažkap neveikta, mašin tau, ne, lėp miniai. Mane, eikas savo. Vo, tave veik, mane neveik. O nebeni, lėp tau? Neben. Kap čia, o? A girdit, aš kažkui dėtai jums didelę, a man vaidenas, aš savo balsą kažkap girdu, kažkap iš kažkui nežinau. O gal biš to, bišk. Galbūt netyčia. Dab turėt biš būt geriau. A ne? Vo, dabar iš kartų geriau. Vo, tai laba gera. O laba gera. O, plat važiavau mes jau čia. A girdit, vandau pasileido čia tau. O! A nu įpizdum. Uuuu, ko čia jau mona galbūti, nes aš čia pradėsiu daryti nesamonis, aš tau sakau. Nu va, aš 1500. 1500 pas monis kišenė ir 5 eurą. Jo, babes bolki ir už 2000. Tai 1000 ar 2000 tas pats, blėt, vis tai kas bomžus, na. Nu tai tau peilis gal geriau, kai žinai, greit jau galimu sakau, negu su baseball. Aš sakyčiau, kad visai būtų jo teisinga saka. Ar tau reik beisboliks? Les pagalvoti.
Seksi. Nu, galvau įdį. Žinai, kad aš nusprendžiau, kad aš nenoriu būti bailys ir nenoriu pėlios turėti. Nes tik bailė su pėlė, senko, vaitų su beisbolkės keitėsnis. Nu, tada važiuoju, nu, aš dar keli šimtus tad nusimsiu. Nu, davai. Fink parašyk. Tai, ai, teisingai reikėjo man, bet aš parašiau tą komandą su mi, viskas kaip ir okei. Okay. Lia, užpis, aš girdžiu savo balsą, nu. Lia, dar girdis, bet liau, nes jisai... Oi! Nebetur, jeigu. Ui. Čia... Klausyk, iš kur tu, juk mašinink nesgražiuojas čia, guys. Mane žiauriai tiltina. Fik be kainon, tu, čia toks gražuolis. Aišku, čia nemo, neaunuose tokie dalyką. Čia, tūkstančių. Jesus, Mari. Uf. Jesus, čia čeris nesustuoji man. Iš kur tokie pinigą? Nu, tai materkės rinkau, pardaviau. Kontokis. Materkės. Materkės? Kas tas į? Popieriuką. Jūs man net nesivaizduojat, čia tuis naujoji, žinu, kad čia su jau senas žmogus. Nu, čia popieriukas renki, parašai, ton tvirtikerį ir kas nori tas nupirko. Dabar nebežinau kainą, bet taip tai buvo. 100 tų popieriukų gaudavo 1300. Fu, Jėzus, Mari. Klausyk, čia visai neblogai ir... Įvirtės pusdėlkit laikiu, kad to pačiu, kol dar čia mes laukiam. Nes čia, žinokit, pas geriausias momentas dabar būtum padaryt. Papačiu, kad dar decibelus prisuktų. Aš čia greit iš jo, aš biškį pasiimsiu su šaibu, nes blėt man reikia, kurva biškį ir tu beisbolką apsigint, na, tas trim snaiperį pridaužt, na. Nes čia kitaip, tai nesąmonė, karočiu, pasiseksiu tai diržą. Bet tau su kiekvienu girdysi, nu mane užpisa irgi biškį. Labas vis tiek, kaip laikaisi? Nu, viskas tvarko. Jo, varam. Gerai. Aš kažką vis tiek savo vaidu kažką apgirdu, man vaidenas turbūt. Psichiškai esu paveikti, jaučiu. Galbūt, palauk biš. Jis tą puštų to, ką turi pasidaryti. Bandam dabar, galbūt geriau. Ta pažiūrėta, jo, nebegirdu. Galbūt dabar atsigaus, mėgins, man žinai. O gal biš buvo tau užgulė, da, žinai. Galbūt. Gal netyčiu tai prilėti su galiuku. Nesu galiuku, po su mašinas lempa manėm prilėti. Nu, kažin, kokia ta mašinas lempa. Žinok, buvo smarki. Net nemo prisiminti. Da, man atvaizdys į ranką puotį išleiks. Gal geriau nerodik, nenoriu matyti. Ne, policijoje dabar tik tas tie, žinok, mašinį, nu tai, elektrinį, papasakočiau, kad dar prikaukės kavos ar alaus, žinok, iš kar, žinok, būtų aišku ta. Tai galėjom kažko mąstyti. Ne, čia galėsi, Emilio, klausyk, daug savo numeriuok dal visą pirktis, tai koks maladėt, sėsi, kaip sakon, kad turėčiau kontaktus. Tuoj, palauk. Ko tu palauk vardu, besi? Sigis. Sigis teisinga, blemba, Sigis užkreta mani, matą mani. Davai. Pala, sekundėlį. Atsiūs dar kartėlį. Pabaudyk dar kartėlį. Tas telefonas mani skeins daug kartų. Ne, aš tau daviau kažkokį kišenį. O jis man davė kažką? A tu kažko nedavė mani, aš tik nematau. Tai kišenį. Kišenį? Bro. Stikrin kišenį. Oi! A, visas gera. Suklapavo biški. Nu, sirašyk to numerį. Netyčias čia biški matavo, nu, man ant kelienų veik tai dalyką visi. Pasakyk, nu, sakyk. 907. 907. 341. 341. 5762. 5, kiek? Kiek? 5762. Skombinu. Uo. Turi, ne? Sigis čia. Jo, Sigis. Gera. O kon tu vardu būsi? Aš būsiu Juozas. Juozus Klipsovans. Juozas. Juozas, na. Juozas. Už pinigus. Astelis dabar čia tai ignoruoja. Kodėl taip sakai? Neignoruoju. Jam čia. Gal geriau nerodik na numerio... What? Puikiai kaip tau. Džiugiuosi, kad puikiai. Aš irgi gerai, ačiū. Atsigalno po biškutį jo ant tų streamų. Lemo, buvo biškiškis. Jeigu nori, mes galim parodysi, kur materkis rink. Nu, davai, parodyk maniai. Kas čia yra?
O tu to nagirdė, tu tumpėlį be paėmė ir nepaėmė, kaip ten dabar čia išėjai. Aš to beisbolkį sakė, kad tu nori. Ne, bet tu apie jį teisingą beisbolkį girdė, tai kažką man paėmė. Tu aš to įdėjau kišenį. Aš net ne jau, kaip tu galėjai beisbolkį, tai didžiojas man į kišenį dėti. Pasižiūrė kišenį. What? Aš neturiu nieko, kurva. Tu mane padavėt gal, palauk. Nu, gava. O jezu, kaip beisbolkį čia. Parodik tą kartėlį. O, blėt, vo daba. O, žiūrėk, o, gera, gera, dėkau tavo girt laba. Vėk, tu načiart, gavau, gavau, žiūrėk, daba, dėkau tavo iš dabu, galėsiu, daba pridau, aš tik kaip pidaras, aš žinai. Nu, kad tavim daugiau neprivartau. Nes aš, bet jeigu mane bandys privartaujat, aš privartaus atgal. Taip, taip, turiu minį su beisbolkį. Nu, nes ne, pats nelysiu, žinai. No. Tai važiuoju, galim tu materkį, nori parodys. O kap tu, nusim, veik. A, tu ten greit, knopkai, kai suspauda. Davai, varom, parodys minį. Sudirbsim, biš pinigų. Oi, Sigi, maladėts, tu čia manim, gelbėjai šiandieną. Super žmogus. Labas, Andra, labas, Dejūnai. Klausyk, bet tau reikėtų tos dursius tvarkyti, nes kažką nuom negarai. Nu kažkas jį negeria, tikra. Reik važiuoti susitvarkyti gal. O kas tau čia tas longs da išdavo, že paukščiai skridė, pradavo, že kap čia tebe? Paska paukštis buvo. Ja, supratau. Važiuoju dar pirmą, aš tu mašinus tvarkyt. Davai važiuojam, į tų mechanikų. O Jėzus Mary, bandyta, čia gaudynis kažkai, o blėt. O Jėzau, ką dūkstas jaunim šiais laikas. Nežinau, aš nežinau. Tu mondro aparatų. Į matą, į čia grina ir, kad kai jau gauni pirmas iki teisys, va tepi būn. Čia į, čia mūsų laikas su šampana plaistydavom blėt tus mašinas, o čia blėt su gaudynėm policijais. Nu čia į absurdą komedijai. Nu, tai grina. Tėvai, matyt, tėveliai turtingi, va, priperk visokių šią Amerikas tų mašinų. Galbūti, teisinga, sakatum. O iš kur, pats pirka iš Vokietijos, kiek supranta, ne jau siuntė čia? Ječiš, Grabovižis. Ai, Grabovižis, supratau. Geras tas įgis, jo, maladės, kažką gal biškį papasaiksim. Arba važiaun. Svarbiausiai važiuom, bet nu čia jau, net dėl važiuojam tu pirka, čia jau tikra tik biškį mandrės, nežinai. Kolna, kap su panom biškį lengviau, kad tu ik mašin turi, ne? Tiek dar nebandžiau, reikėt pabandyti. O, tai tu čia nesinai ir tu mašin nusipirksi. No, nesinai. Suprata. Čia taip patvarkyt gali pats? O, to jau staisysam. Oi, what? Reikėtų nusiplauti. Aš tau galiu, jie noriu užtamti, ką makai, ne, nuplauti. Su žina. Nerek, gera. Simis temiškai pasikūręs. Konkrečiai. Alek? Durs atsigaus. Kap nois. Agi, tu jau patikrėjus tas durs. Jo, diržas įseks. Nuveizam. O, iš ką, a girdi, tu sutepi tas duris, dar nežinau, taip malų neatsidarė. No. Labai gera. No. Ir dabar nuplauti, ne? Pasko. Na, taip pizdom. Ką sutvarkė, žinu, kad atrodo, kad visiška nauja mašina dabar būtų. No, kaip į saloną. Geri, meistrėlė dirba, man nepatinka. O, kiek man bolvų ten telptų, tam gali tu net neįsivaizduoji, žinu, ku Jėzus Marija. O, jo. Jo, čia nelabai mačiau mechanikų yra. Oh, shit. Nu, ble, aš buvau netyčia užgaudęs mechaniką biškį, buvau užgaudęs. A, girdė, aš biškį užnustelsiu, kol tu nuvažiausia gerą biškį, esu pavargęs, ne. Nu, gerai tada. Nu, pasnustelk. Ne. Noriu paskaityti, ką rašot vis šiek brytė. O, jo. Sveiki, visi mylėjai, sveiki. Kaip laikote žiūrovai? Aš nežinau, iš tikrųjų, ką dar reikėtų čia primastyt. O man pasigirdo kažką, jisai sakė. Bet simis, išpizdėsiu. Oh!
kurvas, aš čia sapnavau kažko, nu ką, šia dabar, blėt. Oi, tik sutvarkiau Sygi, tavo blėt. Mašiną. Kurva, ką, šia dabar buvo. Ek to, nahu. Sygi, gyvsiesi. Sygi, gyvsiesi. Aš gyv, a tu gyv. Ek tu, na, čia man rodos prispaudė keur, kairo į keušimą, ne tiek skauda, ba žinok. Reikia ligoninį. Palauk. Reik pasigydyt. Agyvus da. Palauk. Mami. Atkylė. O, pasikaciau, dabar geriau. Gera įvesks man. Atikra. Palauk. Nu, aš nežinau, kai es pa nusimyšti, pažiūrėsiu, blėt, gal nebus kraujaus, na. Tu pažiūrėk, tik susitvarkiau. Langų nebė, nieka nebė. Blėt, sygi, aš esu apšalis, arba aš nebesuvau, kas daros. Ektu, na, čiart. Labas, Ona. Ektu, na, kui. Nu, bet o kas čia buvo dabar? Ek, nu kaip mes gyvi dar esam, aš nesuprantu. Čia mums visiškai... Aš nežinau, va čia tai skrydis, va toks skrydis buvo. Čia aš nuok meiguoju buvau užsimerkis, atsimerkėjau, blėt, matau dongų viršau. Aš tai tik tai pasijau to, ką skrendu. Žinau, kad galim... Ne vienas pareigūnas nesustoj. Jis mar... Oi, kas čia dabar? Oi. Prašyčiau žiūrėti, kur važiuoja, mylėjai, oi. What the fuck? Tu jo, kuro beisbolkį traukna. Tu kurva, sygi mano patraukna, mano sygiaus draugas. Jauda, jauda, odė, kurva. Kažko angliško ten šnek, žiko, nu ten gaudo, keitė, tu pareigų. Žiauru, čia kažkokį šiandien fantastiką skyrius vyksta. Sukai, kas nuo ratą, sukau. Čia greitį ir įsiutė, filmaun. Galbūti, nes aš esu apšalis, iš tikrųjų, ko šio vėl policijai važiuon. Blė, ta gėda, aš tom beisbolį turiu slėpti, kad nepamatytų, blė. Pasislėp, kun tu čia dirbi, paskui sakys, kun čia dara. Ekto, na čia ir paskiau būtų sakyt, ekto. Ne, nu sakyčiau, kad čia ir jums naudojams palikėti paskirti, jums kits gals ir sutepams ir viskas. Sakysam, važiuojam beisbolą žaisti. Na, tai taip. Tėvas ponis niekados nesiveždavo į ton žaidėjimį viskas. A girdi, palauk, tai palauk, kon su mašina darom. Pista šitai mašina yra. A, ambiausi kors mums, a girdi, pavizikiam, pu kaput. Pažiūrės, o to jį pažiūrėjo, vek, ne vek. Gerai laikaisi, matai, super, džiugosiu. O, vizik užsikūri, pagazauk biški. Na, a girdi, ir biški, ta pals išbėgis galima ger, bet viskas į gerą. Tu, na, kai stulp, nei tuo nebė. Nu, vargšus tas stulps iš tikrųjų jau gali tik pasakyti, bet mašina tai iš jos pizdėcina. A girdi, tai tik į mechanikus dabar važiuojame, kon? Kon, reik atgal važiauti, Ir da pas keikia, ekta, na čia ir pinigai jūra čia bau išleisti. Svarbu gyvi, pats esam. Ejo, pinigai jau į pokui mane. Arba aš gyv. Blet, čia šis ras. Gerai, kad buvo daržus į seksą, šiaip nemėgsta, nusekti jis, ačiū dievui, blet, čia už, nu, iškreisi. Aš kažkap tą pastovę sekausi. Nu, mes šaunuolis, meta koks. Va, būnu visokių tokių, reičiūdų. Jis toks įramus, blė, nu ką žinau, tipo, nuvarysim tu tikėtų, kaip ir nenorėčiau, žinokit, su juo, vat, kažkaip, blėt, kažką, bet, pizdum, gal kažką naujo pamatysim. Ten netepalas, ten Juozas į kelias pridarė. Gal kažką čia kažkų nepipleiši. Galbūt, žinok, ne čia siauti, čia kažkui šiandien idėjinį duojim yra. Kažkokia. Imonėm Paul, blėt, ir Janus Paul, nežinau, čia kažką piduomė. Žiaurė. Kažkoks seba film šiandieną čia. Oi. Jau tikra. O, Jėzus, Mari. Žiūrėk, palauk, kad, žiūrėk, parvažiau, vėl policija. Čia mums dabar gaudyt pradėjai. Aš
aš neapžiūrėjau. Kurva, kas skraidžio, ne? Mone stresas jau čia į tą mimystę, aš neapžinau. Ech tu nach, what the fuck aš čia daro šiandien? Oi, oi. Kiek tas taisyms kainam čia? Pažiūrėsim. 450, bet reikia, kad tai buvo. Jezus Marija. Į bankomatą, ek. Palauk, biečka, aš gal tur tau, tijau, gal ištrauksiu girdį, tijau, paskaičiaus. Nevažiau kai kito bankomatą, aš to padaus. Tai tėvo šalia, jau atvažiavau. Ai, teisinga, Jezus Marija, aš dar nepripratęs prie to miestą esu. Visas bledryšas, na. Jo, malačius jisai yra, jo, faktas, ble, balekas, faina, faina. O kazino ratas sukau, sukau, hebra, tas ratas buvo ten chuinia paskutinis, ble, nu kaip, fainas dalykas šiaip, aš nemaniau, kad ten free dar yra, ir karočiu sukau, ir iš niekur išsukau. Tai, jo, kaip sako. Ble, pasirodė, kai vėl kažką sakė. Simi, kurva, kalbėk su manimi, kalb, normalia, kalbėk. Šis jau, ble, piratas keletsina. Tokį sekundį žiūrovai. Tim tirim. Tim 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 tirim. Tim tirim. Rim tim tirim. O, parvaro. Na, a viskas tvarko. Tvarko, tvarko. Na, tai lakam tada. Po šito pažaisim dar biškį, pasižiūrėsim, kas čia gausis karočio ir bandysim varyt iki... Nu, varysim, pažaisim jo beką. 101 laikas, let's go, šaunuolį, nice, pasikūrė, esat vėliai, šaunuolį. Simėjau linkėjimą. Linkėjimą simi tau, nu, kaip sako, ant Monikas. Girdėjai. Kad nejungtis man radijas. A turi keli šimt. Kiek tavo rek sakė, sakyk tikslę. To jo. Ko aš kaip nenusimė mane pinigą. Man rek 200. Žiūrėt. Išlipk iš mašins, aš tau padausiu ir man ne čia sugraibyti. Reikia į bardačioką dėti. Aš nemoku ten dėti, senelimai. O. Aga va. Jezus Marija. Gaudykit, anonius, gaudykit, blėt, tansoski. Negirdėjai, ne jaučiu. Gava, ne? Gava, dėko. Gerai. Montai, nesunku. Paklaus dėl namų plašimo. Dar nelysiu šitą dalyką. Davidas Tonkus. Ką veiki? Kažkas. Bandom sturgyt mašiną, koruč. Dimto, ką filmo auto. Aš jau sakyčiau ir taip. Čia taip ir iš tikrųjų. Čia pasitikiai pašraštuks pašalins, pasvietau, kap Jezus Mar, nežinau kas. O, kokį gražią visą mašiną. O, kap naujo. Anger, bet tu dabar atsargiai važiau, Jezus Mar, kad nebūtų nesamonių. Aš atsargiai, mata, kad čia kitokį veiksmą. Taip, ką užpauli, čia nesuprasi, žina. Jezus Marija, kad čia neblūdė. Kaip pablūdė visi. Kaip pablūdė, kaip be galvų visi, kaip nežinau, kas lyg reikėtų čia skubėti, žina. Jezus Marija. Per visą miestą gal dar nepagauna. Per trumpas. Be žiauri, jo. Per trumps. O tu žina, pala, kur važiuojam? Jo. Nepasižymėjo. Tojo. Norėsit savo beką po šito hybridą? Norėtumėm pažaisti morgo. Nesuprikavo morgo, poch, galvoju pažaisti. Fainas, visanai bežaidžiau labai. Bet tu ką nebandai ne akmenukų, kas nieko. Ne, kora, žinu, kad aš esu toks jas mar miščionys, kad aš bijau prisiliesti prie tų purvinų darbų, žina. Nu, tipo, dirbau prie lempijomis, bet ne tai, ką per sunkus darbs, ten aš ten, blėt, mašiną praganiau netyčiai, žina. Tai ai, galvoju, nelysiu aš ten daugiau. O šiaip, tai vat pirtu visokių taksi. O ko tinta lempiai reikėjo daryti? Ten medžius pjaus, tai reikia jas margenyje ten nusblėtka beprotis darbau ir darbau už 5 žmonės, blėt, negavau, nika peiks normalia, žina. Dirbiu 12 valandų į 3 LCs. Nes visas kitas laisvas geri. Nu, bet čia mano jo problema.
Nu, Medkirtė. Medkirtė taip iš ir. O tai kas tie akmenuką ten, agai, tu papasakok plačia, va, girdė, apšveisk mane, man įdomu, žinai, išmūti. Nu ko, ten pasiimi, nusipirki kirvuką ir nuvažiau į kasyklas ir kas akmenukus. Ai, tai gal visokių idėjų man tu rasti, ne? Yra kažkas sako. Ne, ten akmenis, paskui važiau neišplauni ir gali paskui parduoti vėl, paskelbi Twitterį ir toj pat kas nors nuperk. Fu, blėba, suprate. Twitteris čia tas per ton telefoną, ne, ir? Jo, arba gali važti išsilydyti ir gali ten gauti visokių dalykų, ten deimantai, maragdas, dar kažkas. E, supratau. Ir gali ir tuos parduoti. Nu įdomia, klausyk, įdomia čia. Jo, norėsit labai gerai žiūrovai. Bet tik tai akmenuką matai, tai akmenis labai sunkus. Nu va, matai. Reikuo būtinai kokią mašiną įsinamuoti, ar vada, ką nors, žinai. Paskui reik važiauti išplauti, paskui vežti išlydyti. Nu va, ten mašiną man gauti, dabar nebijaukingai ir iš tikrųjų reikalų. O mes savo, čia atvažiavau, ne? Ujas, ma, ir kas čia per veitą? Ui, kas čia per, kuns čia koronavirusą saugojas, a kas čia dabar? Labą dieną. Gal susirašinėjai kažkas, kiek atėjo žmonių? A, nu galbūt čia... Atek į vidų, paspausk trečią akį. A ten. Vo. Vo, blėmba. Kas... Ten ir čia prie kompiuterio. Kas čia? A, parašyta AD HVK. Vo, blėdi. Tai vo. Ateini prie kompiuterio ir pradėk pamainą. Pradėti pamainą? Pradėjau. Nu, matai, turi tau švies tokias baltas paletės. Ai, matau iš toli šitas anos toks įdomis, jo. Jo, prieini prie jų. Ir pas, ir ten dar kontau rodo. Ieškoti. Nu, pavyks. Aha, kažkon matau, kažkon radau. Oi, toru. Oi, tu tai ir vėzė, ko gers. Žiūrėjau, jau tu skap, vagys koks. Va, čia dėdi. Ton dėžį dėdi. Ir tu gauni popieriuką. Va, gal maišelį popieriuką, va, 5 gavau. Gavau 5, ir ko, nu, da, sabėjant šlaus tiesiog, nes, ko čia daryti? Nu, nieko, nu, va, pažiūrėjinkį, rinkį. Prisirinkį ten 100, 200, ir paskui parašai ton Twitterį pardaudį. O kiek aplaukų 100 gal gauti? Už tu, kad 300. Ne, bloga visai. Aš tai buvo prisirinks virš 1000, tai sakau, porą kartų taip padirbau biškį ir nusidirbau pinigų į mašinį, kai nusipirkau. O blėba, klausyk, tu čia esi prasisok, esi duomė. Nu, tipo. Man patinka sistema čia, karoči. Bet čia toksai, kur krinai užsibūni vienoj vietoj. Labas, Rūta, labas. Oi, kuo, kitų čia pasiėmėsi? Kažkokia barbė. Nu, Jėzus Marija. O aš lagaminą nutraukiau. Jo, nu, reik pažiūrėkas vidu. Jo, blėt, padėjau, rimtai reikia pasiveizyti. Kai tik paveizėsiu. Kurva čia gerų dalykį? Oi, blėt, lavoną radau. Kas čia? Ko, kas čia toks? Kas čia, beždžiūni, jaudokas, voda? Pasimatau. Tai jau. Tai jau užsimiausiu. Kažkap, ne, nu, tai trauk, ne, nu, nuimt tą nos normalią. Ne, pizdum, ne, nu, jei dėžių sukrovė, pizdum. Aleikit, čia, jūs smari, padėkime į vietą. Čia kažto kuponų dabar turiu, 15. Šaivą mes turim 650. Bet žinai, darbaunės. Kol netingi prisirinki. Ne, bet turi kontrips, aš to gal tik pasakyti. Man reikia kažko judėti, žino, kažko nuveikti. Ir aš noriu. Aš irgi noriu kažko judėti, kažko noriu. Aš noriu kažko apiplėšti šimtui. O tu nori apiplėšti kažko? Norėčiau, bet ne, a, nežinau, ką priek normaliai. Akirti, tai nu čia nereikia žinoti. Ne, kažkur informacijos. A, gerai, tak šiandien biš paėkėm nuo to žmogaus, kuris negirdėt mūsų. Šiandien čia biš primuins. Atam, enam į mašiną, reik važiuoti par tave, aš valgyt nur.
Jis mer... Gerai, varom to pačiu mašinu pakalbėsi. No. Net gerai apie plėšimą, vat, jeigu išreikstumėm, čia būtų insane. Labas, jau pat labas. Nežinau, ar sveikinos Paulina, bet labai tis. Ne, tai ta mašina. Vėl bletas doeris. O, gerai. Ai, girdiu, tai kontu galvoji apie plėštą, turėjo gal kažkon galvo? Nu kažkon, ko žinau, parduotuvė, atėtų paimti kažkon, žinau. Kaip jis atrodo? Ne, su datu daris nekados, būtų įdomi. Ble, bet jau reikėtų kokį pistoletą jau čia, ne? Ar užtenki baseball? Iš kur gauti, nu? Iš kur nu gauti, ble? Atrodo, čia reka, reka. Jau daug pinigų turėjai. Okei, okay, kad nesmarčiai tada reikėtų sidirbti gal. Va tu aš turiu beisbolkę, su beisbolkė negalėm kažkui nesavojant padaryti. Nu tu gal ir gal, aš nežinau, aš turiu peilį, tu turi beisbolkę. Nu, įsivaizdau, jo galėm plėšti žmogų. Žmogų gal priplėšti. Bet žinai, kurvas, su to laužu mes bėgsim nuo tos policijos. Tai ką, nepabėgtumėm su tau tą mašinėlį raudonai? Nu, aš nežinau, gal pabėgtumėm. O gal iš vis net negaudytų mūsų nieks? Nu, aš nežinau, nu tai vis tiek, jeigu plėšim, kad parduotėtų, tai turėtų gauti iškvietimą. Bledi, čia reik visko gerai apgalvoti ir aš panau, ne šiandieną to reik sumastyti iš tikrųjų. Ta reik blaivę pagalvoti, žinai, kažkaip netyčių tų kontaktų gauti su pistoletas. Tada kažko reiksti. Nešakyti apneišiant. O tai tu negal nusipirti ginklą ginklinį, neletant? Negal, reik kažkur matą nelegalę, kažkur kažką. Blėt, kad čia yra irgi su tom prisimasti savo dalykų. Policija užsiemus šiandien. Taip. Bet ta girdi, bet suprant, šiandien policija yra užsiemusi. Nu šiandien policija yra užsiemus. Nu, tai įsivaizdau, ką čia galėjom primastyti, blėt. Kurva. Traukit pi... Ai, čia nieka nie, blėt. Nieka čia nie, blėt. Ai. Išsiekęs aš šoks, blėt, su šiandien pizda, karočiu. Tas tai jau pavargęs, jau senai yra, blėt, Simis. Na, Simis iš jūsų iškritęs yra pas mus. Dabar arba niekada, karočiu. Nu bet ne, na čia plėš, jaučiu pistoletą reikia. Ir jaučiu su to pistoletu, kai tu įeini. Plap, pasižiūrės aš biškį. Kaip čia rašo, jeigu čia arčiau prieini. Oi, skanaus. Kuk čia sumuštinį pasiėmė? Sumuštinio skane. Atsigavimo, na. Tai jau ir aš jį kažko žuvalgysiu. Man čia ne, niek plėšti. Vynaugiu. Pasivezėk dabar, aš matau, kad čia nieks nestaugų, tik pasižiūrėk, kas čia yra. Uždengs, aš pridengs tai. Kažkaip nieko neraudo. Kur va čia, pipi, žinot, plesam tokie autistai, mes abu daučiu. Gal tave raudys, tai man. Ai, tiek tu pavyzdėsi. Niek tave neraudo. Tai jo, kurva, su beisbolį, kažko man išperta linsu. Ką čia vis išėjai ir, blėt. Čia gal kažkas į. Oi, atsiprašau, o jėzus, man ir praslydė mane, klausyk, ne, jas agyvsėse, viskas į gerą, nesutrinkiau smegenų tau. Reik sužiūrėti ligoninį. A, viskas. Wow, atek prie seifo, mata. Raš. A, blėt, kombinacija čia. O, blė. Kažkom suvedžiau. A, suvedė? Rašau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne, 1, 2, 3, 4, nieka neveik. Kurva, kaptum kombinaciją man reikia, į galą eikit. Va, atrodo, reikia neš mylti šią. Atvažiaus policijai, saka? Galbūt. Le, gal varom iš šelokom, kap, jas mer prisidirbsim nuo dalykų. Blet, turis atsidar, blet, panikuot pradėjau. Aš irgi. Jėzus, smeris, spaudam, išėlaukon. Jėzus, da jau daug sen. Geliau tai anumą lai apkaltin.
O kontent bandė suvesti. Varašiau 1, 2, 3, 4. Į 5 bandžiau, į nebeleidą manį. Tai to nevedžiau į neleidą manį nieką. Taip, Musana atliks. Aišku, žinau, tam kombinas teba. Du, aš va čia į teba klers klausėms. Gal tam seifį gerų pinigį, jau da kažko. Tai įsivaizdai, kiek mes turėtumėm pinigų, jei iš to seifį išimtumėm pinigus. Tai načiur. No. Čia būtų žiaurų. Būtų labai gera. Tik tai kaip išimblę aš dabar mastonu? Ką, iš kur ton kodą gauti? Tai gal kažko, kažkas to ir žinoti, ble? Gal kažką. O tai kon darom tada, kon darom dabar? Žinok, ko norėk pabandyti. Na, skelk. Reik važiuoti pažiūrėti. Ar nepirkti virvių? Virvių? Jo. O gal eto kokį žiną bankomatą išlupti? Su virvi. Nu. Davai, pamėginkiam, kur ton virvi gal ištraukti? Nes kažkada likta kažko buvo girdyti, gal traukt bankomat. Davai, pamėginkiam, pizdum. Pažiūrėt, ar jį kokią virvį pirkti nėra? Davai, pavėdėkiam. A vėl policijai? A čia plėt ne mūsų aiška jau? Iš kur nežinau. Eik tu načiart. Vėl gaudo, žiūrėk, eik tu načiart. Trys ekipažą. Bankomatų plėšimas, pamėginsi, na. Jo, gota, tu senai gavai jau. Šiaip jau po savaitę gal kažkur prieš savaitę gavai jau. Čia jau man rodas. Oi, so. Jeigu mes ištraukiam banką rimtai, eik tu nabus. Na kon, kon sek. Nu, nusipirko kažkokį virvį. A, nupirka virvį? Kažkokį radau. Blėt, o tai kap tada čia, palauk, biškai, o kiek nukainavo? 200. Aš gal irgi paimsiu vieną. Aš nežinau, matai, ką turėk normaliai. Tiek dabar ieškoti gal kokį bankomatą, ką būtų jau čia prisėjinos. A, gerai, tai palauk, tada aš išsiimsiu devyn virvį, dėl vis piktą, gera. Na, dabar bandau. Daug sekundį. O kur važiuokit, čia yra visko, na, žiūronai, racija. Trimeris net, na. O kur virvė? Čia yra virvė. Negaliu tiek panešti? Bitch, what the fuck are you talking about? Nebetel, blėt pas monis, tu jau atsigers, gal atsiras jėgų. Kažkokį nilono virvę, kaip ten vadina? Nilono virvė. Balta tokia. Matau šiandien, bet aš mu nebetelp iki šie... Supravant, pilns, va, sas pizdum. Užteksi pastais, kiek turėm. Tai ko tu ten prisikišęs? Ta beisbolti, blėt, visko nužėmų, nei supravant. O tai ko da turi kišinė? Turiu bananų, snikerį ir lapėlių. Viskas, įdaugų niek. Įdaugų niek, ne tu. Pizdum, mažiaujam, paėminsim kažko ištraukti. Kažko bandysim. Pri bankomatą, kokį bankomatą reikia ištraukti. Reik, tai ieškoti kokį bankomatą, gal tokį kokį... Ai, palauk, girdi, sugrįžk atgal dabar, netep, aš buvau... Bluga, aš nebuvau kurtėlis ištraukis, mata, nuvaliau dabar, viskas bus gera, pabėginkiam dar kartėlį. Teisingai sakot, bled, aš kiekį buvau užrašęs, na. Reik, kažkokį bankomatą nušalėsim. Tep, pabėginsim kažko, tu jau daug man sekundį. Kad, blė, teisingai, kurva, 200, blė, buvo, na, man reikia tik vieną. Va. Nupirkau, gerai. Blėt, palauk. Davai, skrenda. A gyvs besi? Gyvs, aš dabar žiūriu GPS, kokį nušalų bankomatą, žina. Gera, pavizdėk. Aš gau gal kažkur Sandy Shore važiuoti. Kur? Jam kažkok į Sandy Shore kaimelį. Čia štas? Kažkoks yra, kažkokį pažymėjau. Aš ir pažymėjau. Gal lekam ten pabandyti? Davai, lekam.
Gal išės kas nors. Aš nežinau. Aš nematau, kur jisai pažymėjo, ble. Jo, ja, gerai, žiūrovai, ačiū iš tikrųjų, kad pasakė, taip ir yra, taip ir yra iš tikrųjų, taip ir yra. Teisingai sakot, ble, čia. A girdi, kiek čia mes laik, kitos veids maždaug pažiausiam? Nežinau. Tai aš žiek, aš išėjau, kuiks dvi minutėlis, jie akį girdi, nu, reiktų iki po Vernapoko, nu, pasidaryta gerai. Pasnausiai, nu, gerai. Žodim, ką bus ant vietos. Tvarko, tik nepažadink, tam ką prieit, sėk sumažins avarijai. Nu, gerai, su tau stulp, nenoriu atsikelti. Na, gerai, tada. Šaun aš. Na, nu, šaun. Viskas, ne. Karoči, šiandien pasidarysiu, blėt, dar apučino karoči, nes baisiai noriu gerti. Biškai atsigauti, nes vėl mane mygdo, blėt, sakau, susilaužys tas žiaurį. Tuoj grįžiu, pirėjai. Žiūrovai viržu. Tai jis manęs nežadino. Draudėjai. Prabūdau. Nu ką, kelionė enas. Bankomats mato nelaba geras. Kaip suprasti? Netoks toks rek. A ne? Aš taip galvoju, kad turi būti toks bankomats, kur būna įsieina į Bintaut. Tokį reikėtų jo, o kap kitaip žina. Turiu sumuštegą gaidai. Aš nežinau tiksliai ar N, Elonu išpleišti ar ne, bet esu girdėjęs, ką N. Jam reikėtų pavalgyti taip, kai kur visą skeletoną sauną. Pamėginti rek. Kol nepamėginsim, tol nežinusim pats. Nu, pagaus, ko darys. Na gaida, šaun dabiškį akėlį. Nu, šauk da akėlį. Pažadinkai, gera. Gera.
reikia užkasti. Dėkui, Birgita, ačiū labai. Malačius, Igis, malačius. Pus dar, aš žinau, kas, aš 9 dienas iš eilės sportuoju, nedariau dar poilsio apšia karočio. Tai iškrist galėčiau, na. Reikėjo man poilsios, na, tai dabar sakau toksai, kur, visas, na, esu. Nu, šiems gramus sutvarkytumėm iškart, bet, nu, nėra dabar. Kas čia buvau? Kažkaip masėlį už nuosiais buvau užlepus. Ant longo priteriškio mūsė vat neįpulė. A, sakau, kažkaip čia pasivaidena. O! Jesus, mar. Pizdum net meiguos aš. Jau stresu pagava. Jau gavau stresą, žinau. Kad tu, blet, ką papūts, važiau, jesus, mar. Bet niek, tu kiet nustraukt gali visą mes pats. A tu radaišiš ant čia jau taip atėt. Nė, niekį bankomat, nemata. Už, ko, nu to čia šyš? Ko aš pirvėjai, ta prostitūt? Prostitūt, nu Hollywood aktorė čia ir. Koks šį šalia mazavinį? Visi mes tiek, kurva. Ne, kurva, meistite bankomatą. Nu tai pėst, emam, aš plau, gimats kažkur. A, girdė, žinau, kur įveina veit, a, nors nežinau. Parašau, blėt. Pavėzėk, va, girna, kur tu nustatėtum GPS'ą, pasižiūrėkėm, kas ten jį, o, blėt. Agi jau. Atsitikon, aš jau esu jau įsikeibis turtai ton daržą, viskas į gerą. Čia kurva bankas. Blėt, kad čia kurva. Tu ieško kokį bankomat. Daug man sekundį. Na, sorga. Važiuojam čia. Nors ne, ne, ne. Blogą pažiūrėjau. Mėginam, mėginam, čia štas davai. Na, mėginam. Žiūrėjau, kaist karočius tą virdalį. Pamėginsim tą bankomatą paimti, jeigu nepaeis, tai viskas karočiu. Varysim pažaisti tą visą mortuary assistant. Varysim pažaisti siaubėką. Sakau, šiandien biškį trumpesnį streamą darysiu. Daug. Ir brosiai ton dimantinė apiplėšti. Jis, met, čia kažkad gal kažkad ir išėt padaryt ton. Bet jau reik ginklą, reik daug žmonių, atrodo. Da, kol kas čia ne mūsų anuosėdė tabėr. Kam jums tos moters ir taip jau vieną užaičių sėdi, matot, kad tokiai pasinosimis ne... Vien kalai... Ei, jinai ne moteris visų pirma, okei? Ten yra simis, neįžydinėk simiaus, okei? Atsitą. Nu, ko nuruoda, a čia atvažiavom gal? Čia bank. Blėt, kad čia kurva ir su ta savo fleka kapčianį vadenas. Suskė. A girdi, bet ta kur ten tą taurelį ir palauk, kad GPS pažymėsiu. Nu, aš matau ten taurelį. Mata, ne, per žemėlaip. Mata per žemėlaip, ne? Nuvažiuok į kitą imbiškį. A kuo jau nori, jau lengs taurelį. Ne, tur vien tokį dėjį. Gal ten bus netuliai bankomats koks padėtis, ne? O gal čia ir kur nori, o kuras baigės? Vok tu blėt, o tai kuo dabar? A baigės? Nu toj, varo mūsų pilsą ir žinai kuo, žiek. Lėk, pažiūrėk, kad degalinė, ten dažniausiai būn bankomata. Bet kažkas tokį, žinu, kažkas tokį jo. Tokias pakarės. Oro šaklas. O čia aš galinti nebematau. Anu, nerais, anos ir, kaip sakom, tu anos, tai ir pats prisiminti. Liukta čia vien turėtų būti. Pavyzdykėm. Vaik tu ma. Dėjo, šanda, biškį, akėlė, gera. Šau, akėlė, šau. Taip, pareisi žiūrojimą, užvirvindau.
Labas, Laurinai, labas. Ir kiek gražau, biškį atsigavau. Parkoj, pasidariau kavos, važiuojam. Oi, prabūdau. Na, ką apie... Žiūrėt, važiavau mane. Blėdi. Kaip čia dabar tą situaciją pastais? Reštą, kur buvom, ten buvom bankomats. Degalinė. Rek degalin surast, blėmba. Kur tos degalinis, anus blėdi šla... Palau, gal čia šitas bus kažkur netuliai, ne? Ne, ne, bus jaučiu. Aš čia kažkokį dabar pažymėjau. Lik, ta turėtų būti degalinė. Gera, gera, pasižiūrėkė. Kok mašin čia pravažiau? Ei, čia kur kažkokį kurva krautuvį, blėdi. Ne, ne, po 10 degalingi buvo. O, blėdi. No, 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 ir... Oi, oi, op, čia nieka tokia, čia nieks nematė, kol kas. Nieka tokia, dar būtų susirinks. Taip, taip. Šitas gal bus, ne? Kurva, kad čia irgi vidau kažką. Blen, nu nėra to dar. Net manau nerasti. Pasleiptos visos. Jėzus Marija, blėt. Žiūrėjau, gal jūs žinot, kur čia yra, kur galima rasti? Šiais telefonu. Labas, eisite, labas, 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 labas. Laikaisi. Oi, Jėzus Marija. Oi, Jėzau, biški. Ne, bus gal pristriptyza klubą kokį, ką? Žiūrėk, čia jį po dešinį irgi degalinį. Girdite, man atrodo, man rodos, man ačiau bankomatą, ne? Ir važiau karčiau, tad. Tylę, pravažiau jį. Ai, jį reikia šokti. Žiūrėk, žiūrėk, į bankomats, ir. Kur, ką? Ir važiau karčiau. Bet tą kamerą nuo kažką patraukti reikėtų. Čia aš tai jau išlipsiu, aš pašiu pabūk vidu. Kas žina, laikyk pedalą. Na, laiką. Reik bandyt pririšti kažkun ten. Ar ten kas nors? Nepakankamos policijos kiekis mieste? Ar gaunas kas nors? Let neišėjant kažkų dėl, nu, nelet manai. Pamėgink tos užniūmų. Gerai kaip tu esi, gerai, pabiški, pabiški. Žiūrėk, girdėt, kad turi, turi, gerai, laikais. Mata, rašo, kad nie daug policijos mys neled. Nesakyk taip, nesakyk taip, negal taip sakyk. Ar rimta? Jėzus Marija, galbūt, kad čia kažką... Jėzus Marija, nu ten neled tiesiog, ne? Nu, nėra policijos, mata pakankama mysti. Jis negali to sakyti. Va šitą, gavau žinoti, kad nėra policijos pakankama. Ir jis toliau sakė. Pizdu, varam iš elaukon, varam iš elaukon. Agird, nuvežtų mane, agird, link numu, agird, žinu, kažko hujuva jau tu šiandien, blemba, reikėtų man prigolti, žina. Esi prigolti, kur tave nuvežti? Tu jau, agird, aš su sekundėliu. Pažymėsiu tau. Okay, gal į altą viešbutį? Davai, ten nuvežk mane. Aš irgi esu jau čia tada prigolti. Nu, pailsėti, žina. Bet būt koks įkai geras sumastyti, man paimti. Alek, tu užsižymėk, užsirašyk į lapėlį, ton veitą, žinau, kad tai žinotumėm, žinai, iš kartą. Nu va, žemėlapį, nu žinau tam. Gerai. Kur bėr tą altą? Žygantas pakankamai, nu matai, gal, pipi žino, nežinau, šiandien sakau, labai sunkiai, kažkaip roleplay'nas man, sorry, hybrida, su labai, ne savo kojose, ne savo galvoj. Reikėtų mąstyti, atvažiauti ir bandyti, išrauti anon. Reikėtų kurva, su visas vidurės išimti anon laukon, blėdi. Na, reiškia N. Išrautumėm vieną antrų. Būtų pinigą. Kiek tinka žinai, to pinigų tinka jautis? Agirdo, prie hotelių nebūn, blėt, pavyzdžiui, banką irgi. Nu, ką nelaba. Skomet, palauk mane čia kažkas. Mane irgi duš man. Alio? Nu, uždarvama. Uždarvama. Būtų galima taksi prie kalėjimo.
Nežinokit, neturiu. Ne, nebūtų galima, neturiu aš pašinęs, neturiu laiką. Atsiprašau, skomink kitam. Nu, davai, davai tada. A tu čia irgi duš man taksi? Taip, taip, a tu taksis irgi dirbi. Nu, aš kažkas skambin duš man. Kam? Nė laika, nė laika. Nes aš neturiu nei takso, aš nieko neturiu, karoči. Nu kon, ne? Nu kon, gerai, iki kitą kartą. Nu, sygi, klausyka, gerd, maladėt, esi šaunuolis, tu žiūrėk savis, susimatysim kitą kartą, ne? Nu, tu žiūrėk savis, žiūrėk, kažkoks iki, ką būsiu mėsti, bandysi to paskambinti, jeigu atsiliepti kažką su masykiam. Gera, gera, nu, davai, sygi, nu, laiminga. Nu, da, Okay, alright. Einam savo beką. Lekam savo beką, hebra. Pizdum. Šiandieną, sorry, not my day. Not my day. Biškai atsigasim. Po savo beku. Kad maladėt, sygis šaunuolis. Pakūrėm, pasikūrėm. O dabar varysim sobeką pažaisti. Lėksim sobeku, kas mes ir pamėginsim, pažiūrėsim, kaip man besiseks žaisti morgė. Kaip žaisti? Į ten darbą reik varyt pasižiūrėti. Patestauti savo jėgas, ar aš besugebu būti toks pats Keits, kaip anksčiau, ar ne. Dėjo. Kada streamą žodį baigti? Biškį pažaisim tą subeką ir tada jungsiu. Šiandien sakau, sorry, hybridas, esu labai toksai netoks. Palsio reik daugiau. Šiandien trumpesnis tas streamas bus. Surastu žaidimą. Gerai, kuriam, miliai, kuriam. O jeigu dar nespėjot laikiuk užmės, tai spustelk, miliai, nes daugiau būtų pats geriausias pats ten padaryti. Pasirodė, kad kažkas sakė. Duokit man sekundę, nerodo žaidimą, tai ją parodysiu. Nu kuriamės, mylėjai, kuriamės, kur čia dabar mes visi išeinam, kuriam rimtą žaidimuką mes dabargi. Pasikorkėm, mylėjai, pasikorkėm. Ok, žiauriai senai šitą žaidimą žaidžiau, holy shit. New shift. Shift 2, let's see that. Okay, loading. This game saves automatically. Okay. Wow, čia matau su tuo visu ble. Žiūrėkit, koks iniciatyvitė buvo 0-1, ble. You kidding me? Holy shit, čia dar dabar stipresnį žinčiau. Yo, chill out. Vai, ne ta, dėl du karočių. Hey, yo, bro. O, dabar geriau. Na, biškui tik gal pagažinčiau. Na, iki 46. O, mano pats gazas. Visi nuo tavo morgo bėga, oi. Labai gerai, patys rimčiausiai lieka. Ok, senoji geroji, kad tik jį atsirado. Žiūrė, čia senai bebuvau. God damn, ok. Muzika gruobė, iš patylinkėm. Man čia better. Atriusiku, gal man pasiimti dėl visą peiktą, kad man neprisipišiuočiau aš ten. Death and Decay. A book covering the process and science. O tai kodė fonds kažkoks makaronų. What the fuck? Peilį reikėtų pasiimt. Gerą, varam į darbą. Vėl tos raktus mes padedam, blėt. O tai kur, mano raktą? Ai, va, mano raktai. Gerai, viskas. Šitas. Ok. Lekam. Pasižiūrėkim, kas čia gal. Senai besidarbavau, jėzus, mair, aš nežinau, kap čia bėra viskas.
Okei. Okay. Atvažiavom, vėl laukį lyną ten, man norėčiau lipti. O gal dabar nelysti geriau man ten? Na pizdum, o kas be, kas be gal nutiks blogiau? Niek šiandien nutiks, čia viskas į gerą, čia tiesiog morgs, nu. Ten, kas anksčiau buvau, net nepamirškia, nebeverskia, vlap atgal. O. Sveiki, grįžau į darbą. Uždarys, kad neprietu, čia vėjo smakoks. Vo, blėt, ką pati kavos man reikėjai. Taip, nors užsipėlį to pačiu. Nu, kurva, Pesti, su tam kavom. O kur gėlis, vazonas, vazonas, tušt. Šis saldainių gal yra iššaut. O, morga savininkės, pati senoji gerui. Ai, nu gera. Kur čia tam darbėlė, ne? Keliaujam vėl. Kvapas. Sena gera veita, sena gera darba veita. A vėl iš naujo žaidė? Ne, čia yra antras šiftas. Skistai kelias neprivarykite, ponai. Ne, neprivarysiu. O, kompiuteris ko nerašo čia. Rekord sistem, viskas čia gera. Žodžiu, niekas čia, mums nieko nepraneši. Esmė tami, kimbam pridarbu. Na, pasišėm, kiek lavon mes beturėm dabar. Na, pasišėkim, kiek lavonų turam. Nuveizam. Nieko čia nėra. O, turam moterį. Turam moterį. En parsiveš už tai jau. Moterį turėjom. Gera, labai gera. Oh, ką faini. Nu, važiuojam. Kažką pasupiškį pavargys, kaip čia berek daryti, bet, nu, pasižiūrėsim. Opa. Gera, privažiuojam, čia šitas. Vo. Čia kas ant tokį ir Andia Roderį. Nu, kandėtų. Au, oh, wow, damn. Žiūrėkit, kas čia laičiau, būkai sukaudžiot kažkokį ir. Kas čia barškinot? Alio? Parašyčiau bombę nesamonių? Sigarsinsiu dar žaidimą biškį. Blet, man susto širdis nuo. Simiu, ne, bus per baisu. Simiu. Pasižiūrėkit tą simiu pats. Oh, dejo. Labas gražuolė. Okei. Okay. Imbam prie darbą. Na, visiek tu įmanėm tap žiaurę, blėt. Gerai, važiuojam atsargę. Ai, aš nežinau, kas man kėlė į galvą grįžti ton darbą, bet visiškai nesigailu. Nes jūs pasižiūrėkit, ko aš turiu. Damn, okei. Nusistok, džiūrovani, prašau, nežiūrėkit. Kas čia buvo? Palaukit, man reikia dokumentus pasiimti. Aha, pasiėmė. Laukit, kaip reikia pasižiūrėti, clipboardas? Gerai, pasižiūrime dabar viską, kas čia yra. Galva, ne? Aha. Kiek čia matau, jį kažkas ikondenai čia kažką įduomė. Paskiau, kojytis ar rankas kas čia. Kas čia yra. Kažkoks kondis, jėl su kondžiui. Supratau, kuo jis. Žiūrėj, vėl. Dūma, matėt rūką. Okei. Okay. Čia gal, plaukit, ne čia. Ai, čia negaliu rūtėti, tvarkuo. Kas čia buvo? Kas čia per garsą buvo? Girdėjot? Ne, pasirodė. Vėra opė čia kažkokiai. Kur tai ten? Au. Suprantu, kad turizeris, bet lavonus? Oh my god, Aistė. Aistė, kaip ten sako, imk kol šilta. Tai bent pasidalink. Nu, nah, žiaurus esat. Brutalus, ble. Pasižiūrim galvą dabar. Nu, tipo, kaip pasakyt. Nusnukis tai 3, bet figūra tai 10. Uf, nes mai, šiandien galvos įpizdu. Gerai. Turim. Problemas buvo su...
E. Čia vardas, o metai tiek. Galva rašas yra, shoulderis, čia yra right shoulderis, tada L armas. Ok, kairė ranka, dešinė ranka irgi buvo. Ir tada right leg, submit. Gerai. Turim, aha, informacijai tu, Viktor. O man pasivaidėjant kažkas. Bet ką gražiek tu, načiur. Jau bazarina kažkas užlaga, ne, nesakyk tik dalykų. Gerai, turim. Man nepatink per kūnį, žinok, nepatink man. Lagat, kaip čia? Ai, va. I can't use that here. Gerai. O dabar, kimbam į darbus. Tik nelabai pamenu, kaip reikia čia darbuotis dabar man. What? Wait, kaip, ką čia reik bereik daryt dabar? Jau čia reik pasimt skalpelę, ne? Nebeprisimenu, aš čia labas, jie nebesidarbau, žiūrovas, suprantat, va čia nelabai pamenu, kas čia ir per švirkstą. Ką gero praleidai? Kol kas da nieka, kol kas da nieka. Čia žirklėse, ne? Ar čia skalpelė? Ok, man nereikia šitų. Kus čia buvau? Hello? Hello? Kas čia buvo? Sveiki. Kas durys atidarė? Sveiki. Jėzau, privezėk čia, kas čia daros, čia žinokį negera. Tu pasiėmėjai tą raportą, kur sakiau, reikia daryti. What? Dabar tik raportą čia vieną padėjo. Nelabai suprantu, ką čia reikia apskritai mums daryti. Clipboardas. Ai, va, matau. Matau dabar. Virėja shoot with the needle, needle injector, settings needles. What? We need to take a needle. O, blem, aš neįprantu dar per to viso. Needle. Tai čia yra needle, ne? Čia ne needle. Needle injector. Ok, tai dabar reikia skalpelio, žiūrovai, man reikia skalpelio. Iš kur iškaut skalpelį reikia? Kur skalpelis? Ai, va, matau, va, turim. Gerai, viskas turim. Dabar čia. Fuck you missing, bitch. I'm missing something. Oh, what the fuck, man? Sveikas, Remigijau, sveikas. Kaip laikaisi? Senai matytas. Oh, fucking hell. Palaukite, čia man rašo, kad yra... Ne, palaukite, aš neįprantu. Clipboardas, tai čia... Shoot the needle on settings needles. Ei, kapsu man reikia, ble. Let plug it. Kaip atitraukti šitą šūdą man? Okay. Kaip vadina žaidimas? Mortuary Assistant, mylėjai. Čia yra Mortuary Assistant. Holy shit! What the fuck I need to do then? Ejo! Bro! God damn, bro! What the fuck I need to do, man? Kas čia? Čia? Ne, va šito nereikia. Bet aš paėmiau viską, ką man reikia. Tai čia man A-capsų reikia turbūt, jo? A wipe, uzet, must turi skin. Ne, man reikia šito. A-capsai. Ok, using, ok. O, tai man šito tada reikia, jo? Ai va, ok. Ui. Ui, smerda iš burnos, anai. Oh, shit. Okay. There we go. Whew. Reik suglaust lupas. Aha, ką tik tai ir padariau. Okay, we done. It's good, people. Insert A caps.
Okay, the fuck, iš kur man dabar gauti su A-capus? Mylėjai mano žiūrovai. A-caps, A-caps. Tai čia? Ne, ne, ne čia. Kas čia? Kas čia yra? Pasižiūrėkim. Nope, not this. A, čia gal bus? Šitie, ne? Ne? What the fuck, bro? Hello, sir, I need the A-cap today. Hey! Čia uždarysiu duris. Man čia niek čia nebau. Niek čia nebau. Nieka čia nebau. Nieka čia nebau. Ok. Sveiki? Kas ten buvo? Hello? Ne, tai aš pasivaidenu, man kažkokį ten formą ten, kas ten buvo. Suka, nerandu A-capų tų hebra. Čia gal bus. Radau. Ok, lau, raktus paimsiu. Raktus, ne, taip būna. Ok, done. I can't use that here. Ai, man reikėjo išimt. Alright. Jesus Christ, man. Fucking hell. Uff. Damn. Gerutė. Čia gerai. Čia gerai. Dabar mums ką reikia padaryt? Clipboardas, mix embling, fluid and pump. Glutter, dal, hide. Bet iš kur aš gausiu tiek visų tų... Aš... Eip, na, čia tas valdymas tinsėja. Methanolios tikrai reikia. Kušibu. Svajonių darbas konkrečiai. Kupo kažkokio reikia dabar, ble. Šito reikia tikrai. Dabar reikia humet stanto kažkokio, ble. Iš kur aš ten dabar ištraukiu tur? Ble, palauk. Wait. Ne, šito nereikia dabar. Kas čia? Išsiu jie bulder. O, kažką radau. A. Niek čia nebau. Čia kažkas tai skersiais turbūt, turbūt jo, skersiais čia. Ir kur stalas kitam kambarį prie pagrindinio įėjimo, ten turi būti lapukas, kur tu paaišai, kad nuim stresą. Dar toks variantas yra? Atveši suntinį. Oi, na, nah, kaip man reikia atsigaut žodžių. Jo, holy shit. Labas, labas, ražyte, labas. Oh my goodness. Hard bass atidas. Ko mums dar reikia čia? That's not it. Čia kažkas dar turėtų galvoti, ne? Apsidėtų, ne? Kas čia, blen, maišelį čia kažkai? Ai, čia dar yra va kažkas. I can't hold anything else. What you mean you can't? You can't, bitch. Gerai. Pilam. Pėliau ir dar vienas šitas jaučiu liko. Ir bus viskas. Jo? Eik, na, aš neįprantu. Dabar regen. Shit, kabinete dar yra. Reikia, blėt, reikia. Karoči, dar reikia nueiti į tą vietą, pasiimti tą visą šūdą. Tuoj žiūrovai, palauk, nueisim.
Pam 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 pam. No, pilk. I can't use that right here. What? Bitch, what the? Ooh. What you mean you can't use it there, baby? Oh yeah. Kažką aš turėčiau paimt, plėt, man rodos. Kur šiaip buvau? Ei, klausykit čia. Perkūnyje čia turbūt žiūrovai, čia perkūnyje, čia nestresokiam, čia viskas į gerą. Čia ta biškit, nesu aš greta. Nieko čia nie. Blėt, nu tai čia nesąmonė yra, nu. Yra tie maišeliai kažkur, ble, nu ten grinai, kur juos turi. Tu kur? O, GeeksPro TV, dėkui seneliumbai tau už subscribe'iuką, sveikas prisijungęs prie kanalo. Hello. Gal čia to reik panaudot, ne? That's not it. Su Aiste sveikinus, bet okei, nes čia nuo streamą pradžiot. Ai, okei. Aš galvojau, kad su visais. O tu turi tos smilkalus, kada sužinotum, kur demonas? Ne, dar neturiu. Dar neturiu. Čia vėliau jaučiuosi, reikės gal turėti. Nežinau, nepamenu, kaip čia bėra, žinau, kaip mylėjai. Okei, wait. Šitą dropinu. Ir, varom, pažiūrėsim. Man rašo kažkaip kitam kambarį yra, suprantat? Ir... Šiaip papirius. Blė, aš neįpisinu. What the fuck, na. O tai kur jis yra, blė? Nes čia, blė, nu vėl aš nenuspaudžiu. Labai nepatogus valdymas šiaip iškiai. Regent in the old cabinet. Regent. Ai, žinau, ko reikia. Dabar prisiminiau, žiūrovai. Prisiminiau, žiūrėkit. Tai jau, viską sutarkysim, vėliai. Čia, va. There we go. Wait, what? Not this one? Bitch? What you mean is that not this one, bro? Stack paims aš šiame sveitą. Ai, tas ir yra. Viskas gerai. Make an insection to the carotid artery and jugular vein with scalpel. Alright, I'll do that. No problem. Kur skalpelis? Skalpelis. I already have one of those. Turim. Ui, fu, blėt. Ate, Birgitė, labai. Tas pintelis, jo, I got it. Dabar man reikia, žinot, ko man reikia? Man reikia šito mėšlo. Yep. I'm missing something. Bitch, what are you missing, bro? You're okay. Logai, tai aš įstekiau padariau viską. Use forceps to clamp tubing to both veins and... Kas yra forceps, mylėjai? Kas yra forceps? Pasakykit man. Ne, rytoj reikės rasdėj man pasiimt pizdano. Holy shit. Šiandien tik skundus ir skundus. Vyks mane telefoną. O tu kur tas mano bosas dingęs, ble, bėra? Žiūrėk, toks padelis fainas. Norėčiau pats tokį. Kas čia buvo? Hello? Kas čia buvo? Pasivaidena čia kažkas. Nepatinka man taip žiūrėjau. Aš užsidarysiu, turis dėl įspėkti. Oh my god, nepatinka man. I can't use that here. Bet aš prapjoviau. Tai gal reikia man kažkokių žirklių, ble? Ai, turbūt kaimina ten viršo daužos. Ai, va. Okei, we got it. Super, viskas tarkoj, mylėjai.
Oi, kam garsiai, žinokit, nepykit. Ui, fui, kiek kraujo daug, čia yra daug. Uf. Ai, ai, ai. Tuo pačiu kavos atsigersiu. Na, viskas jau. Viskas. Gera. Turn off pump, remove tubes and close intaction. Ui. I'm missing something. Okay, we done. Fill an empty TV with... What? Kas čia tas reiškia dabar? Net laižas lupas... Pakarai. Lapelį pasim dar. Vai. Čia lapelį, ne? Ir šitą lapelį vat pasiemu. Aš galiu jį taip nešiuotis, karoči. Dai praeikim tos kambarius for fun. Ne, bet jis dabar neis. Tas lapelis, man šiaip anksčiau vaidenas, va toj vietoj, va čia karoči. Va čia vaid... Oi! Oh my god, okay, fuck that shit. What the fuck, why are you so... Damn! Kur tas ženklas čia? Oh my god, stop it, bro. Tai čia kažkur ir yra jaučio, ne? Jeigu čia man užsidegė. O! Oh, god damn! Kun tu čia, blėt? Ok, man nebepatinka, na, sveikas vazai. Holy shit, atsigavau net iš karto, blėt. Faktumus, pašoltų nahui. Čia tikrai šitas buvo pidarasis, na. We good. Shit. Sakau, man neveltų pasivaidenant tą žartą, na. Subaka, na. Oi. Ką dabar reikia man padaryti? Dar reikia to džingliukų, kad sužinotum, kuris demonas. Yep, you're right. Fill an empty... į jų reservoir back. How the f... iš kur man įgaut, ble? Čia yra pati didžiausia misija žiūrovai surast tos bagus visus. Okei. Ai, šitas jaučiu. Jo, šitas. Yeah. This motherfucker. That's not it. Bitch, shut the fuck up. Wait, mėlėjai, atsiprašau. O tai man dar vieną reikų jiems šitą? I can't hold anything else. What the fuck you can't... O tai kaip suprast man? Kaip diena Aistis? Aisti, neblogai. Dėkui. Kaip tau? O, širdis nesustoja. Jo, dabar tau tą burzgantį aparatą išvalyti. Burzginti aparatą, neišvalyti. Tai man reikia nuvaryti gal... Ai, ne, nereikia man niekur varyti žiūrovai, žiūrėkit, aš turiu šitą. Palaukit, aš susijungsiu tabą ir aš šitą išmesiu lauk, karoči. Ir aš išvalysiu, tipo jį. Viskas, ane? Aš esu autistas, ane? Aš jaučiu esu autistas, jo. Jo, aš esu autistas žiūrovai. Aš esu žiaurus autistas dabar. Bet aš buvau par... Va, ne, šitas buvau... Va, šitą buvau parsinešęs. Tai gal šitas turėtų čia veikti, ne? I can't use that here.
Cleaner base. What, bro? What? That's not it. That's not it. I can't use that here. Tai gal čia kažkaip reikia pridėti, ne? I can't use that here. Okay, that's fucked up. Nes aš nebežinau, ką reikia daryti, mylėjai. Tai gal reikia dar vieno man tada to bego. Tada šitą išmesiu. Gali būt, kad trys prisipildė, bet negali būt, kad trys prisipildė, jeble. No fucking way. Bro. O tai kaip man tą burzgintį išvalyti žiūrovį? Kaip jį reikia išvalyti man? Fill an empty EV res... Oh, fuck, man! I can't use that here. Dabar žinau, ką reikia daryti žiūrovį. Pilti tą aparatą dabar su tuo? Ble, pamėginsiu. Nes šitas karočiai yra. Žiūrėkit, žiūrovai. Sugalvojau. Radau jaučiu. Žiūrėkit. Pasiemam šitą. Jo. Šitą. Ir dabar einam. Žiūrėkit, žiūrovai. Prisiminiau, nah. Žiūrėkit. Ir čia. Uk. Wait, what? I can't use that here. Motherf... I can't use that here. Hello? Jezau, mum padėk, prašau, ko tu pats su toks įsigūvinis esi. Nu, tai pats priešėks kelnis, blėt. Negosdink, nes aš kurva kliksu. Mane patink tokį dalyką, suonas, kas šitą daro. Jei neklystu, VC turi būti kažkoks chemikalas. Kažkoks chemikalas, ane? Chemikalas, blėt, chemikalas vandalas. Chemikalas, blė. Ai, putio madrė. I'm missing something. Girdėt kažką įrašę. Help me. Labas, 100 metų. Turiu klausimėlį, kur tavo kačiukas? Labas, Almantai. Labas. Jisai yra... Ne čia. Jis jau čia laukia eilinį kartą, kaip visą laiką, blėt. Jis yra šūdžius palikęs. Nu, jis jau viskas jau su... Jau yra dabar paauglystė, jam karočiai, jisai varo per mergas ir taip toliau karočiai. Tai supranta, žiūrovai. Kus čia? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čia ta kodas, blė, yra? Oh fuck, kažkai čia dalykai blei įdomus. Gal čia reikia būti, ne? Aš pasiduosiu su žaidimu, tu per daug daiktų turi rankose, kažką išmesk. Turiu, mylėjai, turiu, aš... Rop, gerai. Blet, nu tai... Aš irgi galvoju, kad ta adata kažkaip turi čia, blėt, būti naudojama iš tikrųjų. Skersiais turbūt. Ek tu, nahu, čia neprišikau kėlin, kurvo. Ek tu, pėstrimta, čia neprišikau kėlin. Vėl, numirs, na. Bitch, what the fuck are you missing? I'm gonna beat your ass, bitch! Sorry. Missing something. Ek tonach. I'm missing something. Oh! Kišk. Ek tonach. Bet tai pas jas tų ribalų vapšė nėra. Aisit to jau išgerti, reik be nuotaikas ir pavargas.
Reikėtų, reikėtų, man pailsėti labiau reikėtų. Okay, we done. We did it. Yeah, mix cleaners in bathroom. Fuck you, man. Bro, no, I don't wanna do that, you know? I just don't wanna do that. Motherfucker. Fu, bled, net supykino. Eikit, koks supykino, čia žiūrovai viskas yra. Blin, tas garsas nuna. Oh, wow. Pim, pa, pa, pa. Hey, what's up, bitch? Hey, stay away. A small portal to 1917, the year of arrival of House of Death, the birth of Ishich Kratos. Okay. A, išėjo jinai. Norėjau pasisveikinti, bičiau kavos, bled, išgeręs, na. Ir čia nei kurvas melpas. Pripyliau! Kas duris panu uždarė? Nedarykit man, bled, durų, na, aš darbau jūs čia. That's not it. Shut the fuck up, bitch. Nu, aš supyksiu. Išvalykite viską. Oi. Atsargiai, jei sneiktų tu prie jos, moteris, saugokis. Sakyk apie moteris, taip mane užpuls, ble senė, paskui bus blogai, man supranti? Viskas, ne? We done! We did it, apply moisturizer to facial... Aha. Gerai. Apvalykiam veiduką, makijažą padarysim. Nu visu. Turime return body. Nu va. Nebau čia vapšia sunkia man. Ką fai, nebau su tik mergyti darbau, tai spini čia. Važiaujam, laikykis. Ką man neiškristum, man paskiau iš tos mašinas čia. Iš to vežėme mano. Pim, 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 pim. Čia šitą senant buvo. Na, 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 na. Logo, lietuvo prisispaudinėjau kažką. Ui! Viskas. Vot tai, pukšt. Darbas atliktas. Vsia. Vežu atgal, aš šiandien padėsiu pesti. Užtenk, man vėl lavon šiandien. Na, vsia. What the fuck? Nu, jau norėjau apdainuot, bled. Oh, shhh. Fuck out of here, bitch. Atstok, šatojni, kurva, piz. Atstok, atstok, šatojni. Atstok, na mojnca kauta. Darykit ir sprašau. Išleskit manem. Bled, on jau per mėnesį jis manėm pau. Fuck you, man. Damn. Net šalts prakaisti pirminėm. Pašol tu, nach. Okay. Shit. Gyvelnės yra bėg. Laikai galvasus. Nope.
Šiandieną užteks. Šiandienai užteks, kaip sakiau, biškį mažiau streaminsiu, bet vis tiek 3 valandas prastinvinu. Kaušalį aš esu karoči. Man reikia tilsėtis. Man reikia tilsėtis, nes pasižiūrėkti su mane, na, atrodo kaip lavonas, na. Ahujet, peršykau. Net neperšyk, viskas į gerą. Sorry, kybrytė, bet šiandien užteks. Turėjai tilsėtis. Ir plės nutrenkt šiandien kažkų kurvą su metal perdaužt. Tai einu aš ilsėtis. Ačiū visiems, kas buvot. Ir mylas, jums visi sugyveina, kas žinok, tik primin. Ir susimatysime, kaip sakant, kituose streamuose. Šiandien užteks jo. Šiandien užteks, mylėjai. Atrodo, kaip sygisi. Šiandien vat esu kaip jisai, na. Nesygis, o simis. Čia ir simis. Prabodinat, peškė. Nekankykime maistelį, jam reikia poilsio labos. Jo, šiandien pažaisčiau ilgiau, bet šiandien sakau, užtenka, turiu pailsėt, iš tikrųjų. Jo, gerai, mylėjai, ačiū jums labai, visiems labai, kas buvote, ir geros jums nakties. Labanakt. Plynant pačiu įdomumu, labai gerai, lauksiu tada kitų streamų. Susimatysim ketvirtadienį, mylėjai. Kaip sakant. Davai, hebrytė.